Ir jis taip priejo man prie ausies kažką sakyti ir spjauno man ant kaklo. Vaitkūnas! Ir visą tą bazę Žalgirio, bliam, ką aš ateinu. Sako, tu tai što tu dėlaiš? Kambarį sėdžiu, pasiėmiau lapą, rašau atsisveikinimo laišką, galvoju, pabėgsiu iš namų. Jo, nes čia jau kanarbas. Rašau laišką, kažkas nesigavo, ten ašaros bėra. Nesigavo, suklamdu kitą įmūtę vėl. Kaip čia rašyt, kaip čia, kad ten... Rašau ir girdžiu. Dubis, galvoju, a, nespėjau. Glaudžiau iš čia. Tada buvo baisus reikalai. Bet realiai ir dabar tai nepasikė. Buvo plakatas Lietuvos hamai, lenkitės prieš... Nu tai realiai jie atsilinkė prieš mus. Tai. Čia mamut, Maikai, jūs neverti jų ten vilkėti. Eina savo ten tie fanai, ten ta emocija. Man nereikia kapitono raiščių, kad aš galėčiau padėti komandai. Man atrodo, aš turiu 3 raudonus ir 3 mažiai, ką man parodė. Apsikaminau mamą, verkiau labai stipriai ir visau. Ir po to taip net kelias dienas gal išjungiau telefoną ir užsidaręs namuose sėdėjau. Jeigu ne futbolas, tai kas? Kalėjimas. Labas tave dabar, šiaip kaip kelionė dabar centre, kamščiai? Va, kolega vėlavo 20 minučių. Ne, nėra kamščių. Ne, normaliai viskas. Iš vis, ramiai. Palauk, tu dabar Lazdynės. Ai, Lazdynės. Čia tas naujas rajonas. Ne, jis nenaujas, jis buvo, bet buvo ten anksčiau toks daugiau nuo savo namų, žinai. O dabar jau pradėjo tos daugiau būčius. Tai man biškiai ir gaila tų gyventojų, kurie namus turi, nes turėjo kiemus, ten, žinai, aplinka niekas netrukdo dabar namai pastatyti. Tai... Bet pats bute ar name gyveni? Bute. Ai, bute. Bet jau dabar išsipirkęs jau savo ar numojate? Savo ir ten padaręs savo tą apdovanojimą, tokią spintą labai. Va, dėl tos apdovanojimų spintos papasakok, nes aš atsimu, mes tada kalbėjom dėl Baltijos taurės. Tu medalių, tada tu man pasakėjai. Jo. Nu tai tiesiog visą gyvenimą aš svajojau, ten rinkau ir maikas visokias, ten visų rungtynių savo, turiu daug medalius, viską, ten nuo vaikystės turiu visokių kažkokių prisiminimų, tai... Tai man taip kažkaip visada svajodavo ir jau žinojau, kaip bus, kad kaip atrodys ir pasidarėjau ir iš tikrųjų nustebėjau. Man galėčiau namuose sėdėti, tiesiog įjungiu šviesą to įspintų ir žiūriu ir man... Bet man didelė kolekcija. A? Didelė kolekcija. Nu, ten to apdovanojimo, tai nėra kažkiek ten, kad labai daug, bet nu, medalių yra daug ten kažkokių atsivežtų, ten suvenyrų ir visokių, bet kas liečia su futbolu, tai ten gairelės tos ir nu, viską turiu ten rinktinės markę pasikabinęs esu. Būtus, nuo kokių pradėjau, su kokiais žaisti ir kokiais Vimbly dalyvau. Man va šitas neįtikėtina, kaip tu jas išsaugai, nes pavyzdžiui, su Danilevičium kalbėjau, sakau, tada, kai įmušė titalą įvartį 2-6, sakau, tai būtų turbūt jau muziejų kažkur kabo. Ne, sakau, išmečiu, kad ten su daržiu ir išmečiu, bet tu iš kart, tai reiškia, iš anksto žinojai, kad jau noriu. Tiesiog gal rinkdavau kažkiek savo visokių ten, sakau, turiu tikrai daug ten nuo vaikystės, visokių turiu laikrodį. Gavęs kažkada vaikas, tarp kaip geriausias žaidėjas ir toks metalinis, senovinis, žinot, ir aš jo gyvenime nebuvau užsidėjęs, buvau saugojau, nes buvo gaila užsidėti, nes čia man toks apdovanojimas. Ir iki dabar jis yra, tai ten ir jau batareikę nusėdus ir ten... Taip paturkit. Bet jis guli, jo, mašelė. Dabar mes esame rinktinės rūbiniai. Tavo asmeniškai turbūt tai yra visiškai kaip namie sėdėtų. Nu jo, bet kaip ir prieš anktynės, taip ir čia dabar man yra tikrai jaudulys yra. Visada aš toks biškį jaučiu stresą prieš anktynės, visada bijau padaryti klaidą, pergyvenu, tai nėra toks. O yra vieta, kur sėdė dažniausiai per rinktinės varžybos? Nes atsimenu, kai buvo, pavyzdžiui, yra kaziukas, tai yra numeriai sulikiuoti, 7, 8, 9. Tai iš tikrųjų ten ir sėdau, kur padėta, ten ir sėdau. Turiu... Ten klubuose, tai turėdavau vietas visur, ten net autobuse, žinau, kur sėdžiu, ten visada buvo toks net momentas, net su Šemberu biškai konfliktavom dėl vietos, bet aišku, jis šaunolis, jis, nu, aišku, jis ten norėtų, jis ten pasiimtų tą vietą ir viskas, vis tiek jis toks žmogus žaidėjas su vardu, ir, bet jis tiesiog nusileido man ir perleido tą vietą. Egi, aš dabar vat irgi ruošiausi mūsų pokalbiui. Turbūt daugelis žmonių sėdės tokie atvipusiais žandikauliais, kad kaip čia Egis. Nes intervų pasavos du, trys intervai. Kodėl nedalini atsisakai medijos ar medijai nekviči? Ne, aš nežinau. Gal ir nesu kiek įdomus, kad ten mane kviesu labai, bet šiaip ir sakau, kaip ir prieš anktijas, ir čia jaučiu tokį stresą, kažkokį bijau kažką netaip prikalbėti. Man geriau ramėjau, kad ten yra žmonės, kurie moka kalbėti, jeigu jie ir kalba. A, tai būtent dėl to tiesiog. Tvarkoj. Žiūrėk, aš irgi dariau biškį savo įsirečių. Tu pats esi iš Lazdynų. Jo. Kaip atrodė tos dienos Lazdynuose, jaunystėj, kai dar buvai, va, toksai dar ne... Vau,
Kur aš esu? Tai kur gyvenau, vadindavosi pasiolkas pas mūsų kiemas. Tai augau rajone, šalia buvo bendrabutis. Tikrai tokių buvo visokiausių ten šeimų, tai mes ten, aišku, mes ten turėjau draugų iš ten daug. Tai mes daugiausiai ten laiko praleizom, tai ten vaikystė buvo tikrai, oi, jeigu ne futbolas, tai neta mano gyvenimas kitaip pasisukti. Nu, bet esu laimingas, iki dabar bendrauju su daugais, tai ir dar kėmė pas mane augo Algis Jankauskas. Tai aš kaip buvau mažas visada, jis ten kaip praeidavo pro kiemą, aš ten, wow, žiūrėdavau, jis čia futbolistas, aš galvoju, bliam, kaip norėčiau būti toks, kaip jis ten. Tikrai jis man buvo toks idealas, tai o po to mes žaidėm vienoje komandoje, tai toks gyvenimo toks kaip ir svajonės įsipildymas, nes tikrai sakau, žiūrėdavau, jis ten praeina, man jau viskas, jau Algis čia jau būdavo toks. Tu iš Lazdynų, aš iš Krasnuchos. Tai mes realiai, jo, mus ir skiria ten 7-8 metai tik tais, tai realiai dar ta pati karta galiakas. Aš atsimenu, dabar mes jau naujamestis, mes jau čia vadinam viską, tada buvo baisus reikalai. Bet realiai ir dabar tai nepasikeitė, aš irgi daug laiko turėjau ir iš ten daug draugų, tai praleisdavau laiko, sakau, jeigu ne futbolas, realiai nežinau, kaip mano gyvenimas pasisuktų. Nebuvau aš tas geriausias vaikas. Atsiprašau tėvų, aišku, bet sugadinau daug nervų, bet dabar esu koks esu. Tai va, dėl to irgi norėjau paklausti, nes pavyzdžiui, va, aš iš savo varpinės pakalbėsiu, tarkim, dėl blogų kompanijų. Vis dėlto tie rajonai nėra tie tokie kaip Žvėrynas ar ne, kur ten žmonės kitokio plauko šiek tiek susirenka. Pas mane kompanijų buvo tikrai, ne kompanijų, bet aplinkui būdavo daug kompanijų, kurios kažką daro. Tai ar ten varkas ar kažką, tai... Ir daugeliu iš jų aš jau gyvų nėra, prasme, tikrai liūdna, nes pažinojai tą žmogų. Pačiam teko kažkaip susidurti su tom blogom kompanijom ir jeigu teko, kaip at, pavyksta atitrūkti nuo tų dalykų? Tai teko, aišku, tai sakau, mes augom ten, patikėkit ten, aš aišku, nepasakosiu čia, bet papasakočiau, kaip mano vaikystė pradėta ten, ojoj, ir buvo ir kompanijų tokių, nu, bet laikui bėgant atsirinkė, ką... su kuo tu nori, bendrau su kuo nenori. Ir tas dalykas ten, jeigu tu pats nesivili, man neįdomu, ką jie daro. Gali jie daryti, bet svarbu, aš nedrau ir savo. Jeigu man geras draugas, kodėl aš turiu nebendrauti. Tai va, tai. Iki dabar sakau ir bendrau ir man tiesiog nesivel ten, kur nereikia. Teisingas. Viskas gerai. Aš žinau, kad turėjai pravardęs vaikystėj, paauglystėj, vaikystėj, arbūzas ir mazgas. Kas čia per arbūzas? Aš labiau arbūzas negu tu arbūzas. Arbūzas, tai dėl to, kad aš nežinau, kodėl jie taip sako, bet nu, kad mano eisena yra, kad rankos biškį plačiau. Aš nežinau, kodėl, bet ir sakau, tu arbūzus gal nešioji. Jo, tai dėl to. Mazgas buvo, tai čia Rytis Leliukas sugalvojo Žalgirį, dėl to, kad pas mane blauzdos plonas labai, kaip mazgiukai. Žiūrėk, dar dėl Lazdynų grįžtant, aš girdėjau tokią sauką kaip vilkų gauja. Kas čia tokio yra? Buvo irgi vilkų gauja, ten mes draugai taip, aišku, čia mes jokaudavom, bet buvom draugai, leizdom laiką ir taip pasivadinom ir taip lyko kažkaip ir, bet taip, žinot, jau keičiasi viskas, jau pas mane vaikas, visas dėmesys jam ir baigėsi gaujos. Tai tiesiog gauja buvo tiesiog bendraminčiai, ten 4-5 ir jis tiesiog kartu... Jo, mes iš Kolumbijos narkotikus gavėm. Ne, jau YouTube'as blokuoja. Ne, aš jau gavau. Tiesiog čia buvo, ne tai, kad gauja, tiesiog, kad draugai ir leisdavom laiką ir tiesiog sako. Ok. Aš vat irgi dariau, skambinau žaidėjams, kuriais tu žaidėjai kažkada tais, arba ten bendraminčiai. Tai visi tai apibūdina kaip žmogus su stipriu charakteriu, niekada nenusileis, net jeigu neteisus, ir peštukas. Kiek iš to yra tiesos? Jeigu žmonės sako, aš manau, tai tiesa, nu, aš suprantu, kad mano charakteris nėra pats lengviausias, tikrai. Bet iš kitos pusės aš lygiai taip pat, aš galiu ir užjau žmogų, ir suprasti, ir padėti, ir niekada, sakau, neatsisakysiu padėti draugui, ten man naktį paskambintų, aš už draugus eitsiu, nes mano draugai yra ir, nu, tėvam visada būsiu geras ten, nu, aišku, stengsiuos. Toks esu, charakteris gal sunkus, bet, sakau, nuo situacijos priklauso, aš visada tikrai noriu laimėti. Man sunku praloš, bet kas liečia ten aikštė, tai aš galiu ten apriekt kažką. Bet lygiai taip pat aš šiam grįžęs į rūbinę, aš su jo bendrausiu. Man tik tai aikštė. Aš nesakau, nenoriu žaisti, o nenoriu
apkaltinti, tiesiog man norisi pat pergalės, negaliu, nemėgstu pralaimėti, ypač treniruotėsi būna, po to grįžti į rūbinę, visi iš tavęs jokavo, nu ten tyčiasi, žinot, taip specialiai pašėlė, tai man tas toks vidui pyktis, tai labai, o charakteris, sakau, aišku, kažkur yra, ieškau toks tiesos, bet suprantu, kartais geriau patylėti, bet norisi, kad, bet jeigu aš neteisus, aš atsiprašysiu. Na, žodžiu, teisingas. Nu, stengiasi būti, jo. Prakalbėjai apie, tarkim, tą pačią pagarbą tėvams. Aš va dabar, pavyzdžiui, va, jaučiu tą dalyką su, jau toks kaip senis skambės, su šiuolaikiniu jaunimu, ar ne, kad, tarkim, jau kažkada tai ten prikypcentri ir matau, kaip bendrauja tėvai su vaikais, vaikai su tėvais, nu, katastrofa. Tai kaip, pavyzdžiui, va, tavo atveju, kaip ta pagarba ir meilė tėvam, netgi va, tavo brandžiam amžiui, tu, žinai, jau tu turi vaiką. Kaip pas tavo yra tas dalykas, kaip va, tau įskiepijo? Aš nežinau, kaip aš gal matydavau pavyzdį savo tėvų, kaip jie bendravo, kaip man tėtis visada sakydavo, gerb mamą, mylėk, čia mama, tai iš tikrųjų ir tikrai labai dėkingas tėvam, jie mane auklėjo, aš manau, kad išauklėjo gerų žmogum, aš juos myliu be galo ir didžiausia pagarba ir tėvai man asmeniškai šventas dalykas, aš nežinau, sakau, man svarbiausias, man tėvai padovanojo didžiausią dovaną gyvenimą. Ir aš jam aukštai dėkingas ir sakau, nu, aš iki dabar ten nusikeik negaliu prie tėvų, aš ten, aš nežinau, išgertą laus negalėčiau prie tėvų, man kažkodėl atrodo, tai, nu, nepagarba, tėvus kreipiuosi jūs, nu, kažkodėl taip ir liko ir nežinau, ir sakau, ir, gal, nu, net negaliu apsakyti žodis, bet tėvai man yra, sakau, šventas dalykas, kur negalėčiau nieko padaryti. Aišku, aš ten vaikystį tikrai pridaręs ir visokių klaidų ir įskaudinės juos, bet manau, kad jie man atleis ir aš tenksiuos, kad jie didžiuotųsi mane. Blem, labai gražiai. Pas mane yra bičiulis Erikas, jisai, pavyzdžiui, savo mamą atsilaiką kreipiasi jūs. Ir aš pirmą kartą nesupratau, kaip, ir po to žiūriu jūs, mamą, ir gau, eikti savo. Nu, aš labai norėčiau, bet aš jau per toli nuėjęs ant mamą, kad tiesiog dabar jau ateičiau, skaičiau jūs, sakyti, nu, kad čia prikolė, ne. Bet vat, jisai kaip gražiai, vat, netgi vat, kaip amžiai. Nu ir aš taip pat ir sakau, kaip ir gal net ir tėvai pasakytų, eikti, gali, nu, bet aš jau tiek įpratęs, kad aš nežinau, man net, jeigu aš pasakau ten, nu, aš sakydau ten, mamą paduokit, prašau ten, o jeigu aš pasakyčiau, mama, duok. Ir tada, oi, atsiprašau, paduokit, nu visada net taip, kaip taip, nu negali taip savo. Nors sakau, nors ir tėvai patys, jie supranta, jie tokie jaunatviški ir ten tikrai, ten mes gerai bendravom, visada ryšys toks stiprus buvo ir, bet taip pripratau ir man dabar net normalu. Kiti, aišku, draugai ten stebi, kaip tu taip, kodėl, bet sakau, taip pripratau ir pagarba ir ten kitas irgi sako, kodėl tu negali išgerti alaus, tai tu jau suaugai, ten ta, nu, aš kaip ir galėčiau irgi, nu, galėčiau, mangi nieko nepadarytų, bet esmė, kad, nu, o kam man jo skaudinti, nu, nežinau, ar skaudinti, bet tiesiog, nu, kam to reikia, tėvai nervuotųsi ten, aš manau, kad čia toks nereikalingas dalykas. Dažnai dabar aplankai yra laiko? Tai jo, tai mes šalia gyvenam iš vis. Ai, šalia? Ja. Čia mano mamos svajonė yra. Jinai man nuo paauglystės sako, ieškokis būtų kažkur netoli, sako, vat viens pas kitą eisim, lankysimės. Jo, tai šalia tai pastovė, tai ir. Ko reikia, ar ten jam, ar man visada, nu, ten leliai, anukį atvežu, biškai, kad jie pajudėtų, pajudintų kaulus, nes doda jinai tikrai ten, aktyvus vaikas, tai yra veiklos jam. Tvarkoji. Ilgai neturėjai, pavyzdžiui, jokio socialinio tinklo paskyros, nei Facebook'o, nei Instagram'o, Instagram'o dabar dar neturi. Bet dar tai bus, aš jau žinu. Kada jau baigsis, kada jau Instagram'o baigs visi naudoti, tada aš jau turėčiau. Nes atsimenu, mes dar jokavom, pala, prieš kuveitą, man atrodo, prieš apie influencerius. Sakau, eigi, sakau, ne ten žiūri, sakau, reikia Instagramai. Tai kodėl, pavyzdžiui, neturėjai ilgą laiką to jokio tinklo? Aš net žiūrėjau, žinot, savo video, kažkada dariau video, ir kur manęs irgi klausinėjo, sakau, turbūt neturėsiu niekada. Po to kažkaip aš nežinau, kodėl, bet, nu, tiesiog sukūriau, gal man, aš ir dabar atsisakyčiau, nes man atrodo, tu lygiai taip pat, man tik susikaminti, susirašyti su draugais, aš galiu per telefoną. Bet man va tas gal kiek sudomino, kad ir rinktinės, ar ten klubas kelia nuotraukas ir man norisi va tavo pamatyti tenai. Tai va dėl to gal. O šiaip tai, aš sakau, man jis kaip ir ten, nu aišku, pasidžiaugti ten su dukra nuotrauką įkilti, ten man jau wow, džiaugimas. Tai. Daug laiko praleidi Facebook'e, pavyzdžiui? Nu šiaip jo, dabar jo, ir sakau, kad net, man išėjau gal net per daug, nes atrodo nėra ką veikti, scrollinį tą, ten realiai tą patį per tą patį. Taip. Laiko toks gadinimas.
kalbėjai, pavyzdžiui, dabar vat, šiek tiek grįžtum dar apie tą norą laimėti, apie žinai, visą tą dalyką. Aš, pavyzdžiui, esu girdėjęs irgi istorijų, kad, pavyzdžiui, nu, ir tavo atžiūrėjau, kad, pavyzdžiui, ateina žaidėjas prie tavęs ir tau kažką šneka, važovas, ar ne, ten kažką pasakoja, tau lelekina. Kaip išlaikyti šaltą protą, kaip ten jam atgal neatsakyti, kaip ten jo nenustumti, kaip vat, išlaikyti tą balansą, kad tegau šneka. Tai anksčiau tai būdo neįmanoma. Anksčiau aš atsimenu save, buvau tikrai toks karštas, tai ten tiek pridaręs, aišku, atsiprašau ir teisėjų, ir ten prie tų varžovų žaidėjų, nes tikrai ten prikalbėjęs esu ir dabar gal kažkiek jau keičiuos, bet aišku, būna vis tiek tų momentų, kaip tu neįsilaikai ten kažką, bet nu jau vis tiek, aš manau, nuo anksčiau tos kaip pradžios karjeros iki dabar, aš manau, pasikeitęs tikrai labai stipriai ir stengiuos tvardyti, nes anksčiau galvau, ką jie čia ten daro, kaip čia taip gali, o dabargi supranti, kad nu, tu nieko nepakeisi tam kalbom, tik tai gali prieš savę nusistatyti. Dabar aišku, prieinu ir prie teisėjų, man tai net galėjau tai iš teisėjų, kad čia, kam tu vis pribėgi, ką tu čia, bet man nesinori ten jo ar žiais ar kažką, aš tiesiog noriu išaiškinti, kad ir apie mano ten komandos žaidėją kažkas yra, kad nu, kad nerodytų kurtelį, kad nuramint, taip kažkaip, nu, pateisinti noriu. Tai taip, ar atsiprašyti už kažką, kažkas ten, nu, emocijas rodo, noriu, kad, nu, kad teisėjas nereaguotų labai stipriai. Sakai, kad buvo tų tokių karštų momentų. Atsimeni kažką tokio karščiausio, kur jau nesusivaldėjo ir ten, nežinau, kažkas įvyko? Nu, tai buvo toks vienas įvykis su Grigaičiu, man atrodo, kaip. Kažkoks buvo įvykis, kad ten, aš neatsimenu, ar jie kamalių neišmušė, kad mūsų žaidėjas gulėjo, ar kažkas, kad ar mes ten kažkaip apsiginčiom. Ir aš jau bėgau iš galo ir jau žinojau, kad jam bus, o jis taip nugarą priautos sustabdė kamalių, jau žinojau, kad aš jam jau važiuosiu ir kelieną palikau ir nugarą jam, ir ten kažkas jam buvo, ten nulūžo, ten slankstelio kažkas, ten, aš nežinau tiksliai, kaip ten, tuo metu man atrodo, kad aš viską teisingai darau, aišku, dabar man po laiko aš suprantu, kad aš, nu, jis toks pat futbolininkas, jo duona, jo darbas, tai kiek jis praleido laiko, ten, aišku, aš jaučiuosi nesmagiai už to įvykį, bet tuo metu man atrodo, kad viskas gerai. Va, tokie įvykiai buvo. Buvo irgi su Mažeika. Man atrodo, aš turiu 3 raudonus ir 3 Mažeika man parodė. Tai, taip. Tai toks įvykis buvo, kad irgi. Nu, ten tuo metu sakau, ten vienas momentas išmuša su Šiauliais, man atrodo, žaidėm. Išmušė kamulį paliautą ir aš matau prie auto, kad kamulis ore užeina už auto. Ir aš net nedvijodamas įmų pasvaiką tą kamulį ir mes, teisėjas pribėga, sako, ką tu čia darai. Tai sakau, užėjo. Ne, užėjo. Man buvom geltona. Nu, aš jau toks nervuotas. Žaidžiam toliau, ten kontrataką irgi atrodo bėga, aš ten pečių, nu atrodo, o prieš tai priejęs prie daktaro paėmiau ledą, ten ar veidą, ar galvą pašaldyti, kažką, bet vieną leduko gabalą. Ir šaldau, ir momentas, kad atgal bėgti. Nu ir aš ten, man atrodė pečių pastumiau. Mažai, kad pribėga, man rodo antrą geltoną raudoną. Ir su to ledukus jau toks buvo mintys, kad viskas jau tu įmesiu, aš tuos ledukus jam. Bet aš, nu, ačiū Dievui, kad susistabdžiau ir nepadariau tos klaidos, nes, nu, čia būtų jau, tai, na, labai negerai, tai. Ir visio, ir išvarė tas. Po to buvo irgi, va, ta, nuo to laiko su Grigaičiu, tai mes visada taip aikštį konfliktuodavom, jau toks jau būdavo visur stikai, tai irgi ten bėgom vėl ir nu, gavęs raudoną. Bet sakau, dabar taip nesėrčiau ir suprantu, kad ir ten, kad ir kiti sako, ten teisėjas suklydo. Aš galvoju, kad lygiai taip pat mes žaidėjai irgi klystam aikštį. Taigi teisėjas nepribėga, nepradedamam aiškintai. Ir galvoju, tai gal ir suklysta teisėjai, bet čia, nu, žais toliau, nieko, nu, nekreip dėmesio, žais, turi laiko ten. Tai tokie įvykiai, sakau, pridarės, bet dabar stengiuos keistis ir manau, kad tikrai pasikeitės nuo tų laikų. Aš mačiau dar vieną įvykį, kai buvo ekranas prie Žalgirį, 90 minutę. Šitą net pamiršau. Kas ten, tom proto užtėmimas buvo, kas ten vyko? Ne, tai iš tikrųjų buvo, kad mes žaidėm ir ten va, tas buvo, kur vos nepralošėm per tas valstybės čempionatą. Tai ten kažkaip baudos aikštelį ir su to Andželkovičium. Atrodo, mes ten ginčiamės ir jis ten kažką, nes jis suvaidino, nu, griuvo aikštelį, kad ten vos ir ten pradėjom konfliktą, žodžiu. Ir jis ten priejo man prie ausies kažką sakyti ir spjaunu man ant kaklo. Jo, ir aš taip neišlaikęs tokį atgal. Ir aš jau noriu spjauti, matau, kad mažai, kai mane žiūri, ir aš galvoju, sulaikyti, o kur ten sulaikyti, o ten eina. Ir galvoju, ką tu padarėjai? Nu ir viskas yra. Nu, ir man parodo, ten viskas, dušia komanda grįžo, aš jau dušia ten maudus ir nenoriu grįžti į rūbinį, nes, nu, žinau, kad pavyzdžiui, komanda,
Ir girdžiu treneris, ateik čia, nu atėjo, ten gavau biškį pilos. Ir važiuojame kelionį atgal. Kelionį atgal, galvoju, bliam, gal ten nesimatys, kad spjoviu, nes taip ir, realiai kaip ir toks spjoviu, bet tie garai eina, nu, nes buvo šalta ir toks eina. Galvoju, gal ten nieko tokio, taip, nu, taip kažkaip tuo metu taip neatrodė. Sako, spjoviu, tu? Sakau, ne, nespjoviu, aš sakau, ten gal reikėjau, taip, nu, ir žinias žiūrim vakare. Mama sako, ateik čia, ateinu, o ten tokia priartina, tokia eina. Bliam, buvo gėda, aišku, taip visada dabar ir jokavo, net Dainius Žylas, daktaras Žalgirio, tai visada jokavo, tai spjovė ar nespjovė? Iki šiol. Iki šiol, jo, tai. Tai buvo tikrai, buvo ir nu, labai daug pergyvenų, aišku, tada gavau daug rungtynių ten diskvalifikacijos ir tada kaip tik man pradėjo kirkšnis skaudėti biškį, tada padarėm tyrimus, man čia buvo problema su klubu, išoperavo klubą ir... Tada kaip ir tą laiką panaudojau gerai, bet iš kitos pusės vos ne, komanda nepralaimėjo čempionato. Tai ačiū Dievui, ten pasprendė, man atrodo, Staponka, jei neklystų. Ok, geras. Tai man. Čia tai gerai istorija. Grįžkime į pačią pradžią. Lazdynai, daug visokių pagundų, daug visokių norų. Kaip pats atsidūrė į futbolį? Tai futbolė, vat, kaip ir aš, kaip augau tų Lazdynų, visada buvo pas mane vyresni draugai. Visi vyresni jau ten, jau kažką veikas, dar mažiukas ir kažkaip draugas vieną vakarą atėjo, sako, eigi varom į futbolą, nes man ten jie beisbolą žaidžia, dabar eigi į beisbolą, ten dabar futbolą, einam į futbolą, tai atėjo į beisbolą, aš sakau, aš galvoju visada, kad aš su tėčiu buvau, nors man mama sako, kad mama mane vedė pirmą treniruotę ir jis sako, einam, aš sakau, jo, tėti, ten einam, sako, ne, gal kitą, ne, sakau, šiandien einam viskas. Nu ir nuvedė, bet sakau, aš dabar, nu, aš sakau tėtis, bet man mama visada sakydavo, kad jinai pirmą treniruotę nuvedė, tai vat ir toks. Ne, neatsimenu tiksliai, bet esmė, kad mane pakvietė draugai ir aš atėjau pas Vorobjovą trenerį pirmą treniruotę, bet ten jie buvo 2 metais vyresni už mane, žinot, tai aš šiaip mažesnis buvau visada planuotis, pradėjom treniruotis, bet treneris mane priėmė, mes treniravomės ir po to... Kaip ir aš gal tada daugiau sustiprėjau, neblogai žaidžiau, bet dar pradžiai buvo tokių momentų, kaip ten žaidžiam futbolą, aš ten sakau, aš ten žiūriu, žaidėjus, jie žangliruoja kamelį, aš galvoju, wow, kas čia, kaip jie ten daro. Po to ten žaidžiam futbolą, ten kas nors įmuša įvartį, tai aš dabar bėgu į tušius, dar spardu, ten mamai 7 įmušiu. Tai buvo tokių įdomių, bet šiaip aš buvau kaip jaunas, tikrai, nu, taip nesigiriant, buvau geras žaidėjas, nes visada su vyresniais gal sustiprėjau ir po to... Čia buvo kaip ir Panerio tam mokykla, ar kaip ten, nes Paneris kaip tik ir buvo tam bendrabutį, pirmas aukštas ten buvo jų bazė, ten šalia Bukčiūtas stadionas. Nu ir tada kažkaip baigėsi ten ar bankrotas ar kas ir mane pervedė pas Biliūną trenerį. Ir visoje ir atėjau ten kaip ir tikrai, nu toks neblogai buvo, gerai žaisdavo. Ir po to prasidėjo va, tas laikotarpis kaip draugai, ten vasą, jie prie ežero, ten... mergos, eigi, tai ką tu varam? Ir taip, tai galvoju, vasarą, kad pailsėsiu. Vieną vasarą praleidžiu, po to ten treniu, skam treniu, labą dieną, gal galima ateiti, čia problemų buvo, ten susigalvodavau kažką. Nu, jis sako, gerai, toks geras tikrai, treneris, didžiausiai pagarba jam, tu visada taip malonį priimdavo. Nu, ateik, vėl ateinu, treniruojas, bet jau žiūriu, kad biškį jau nu, jai pasistėbė daugiau. Tada vėl vasarą, aš vėl su draugais ten leidžiam laiką, jau, o jie turnyrus į užsienį važiuoja, žinot, aš daug praleidau praktiką, tai labai svarbu. Ir viso, ir tada žiūriu, kad dar jau silpnesnis. Ir viso, ir po to net vienu momentu buvo kaip noras mest, nes gal, blen, draugai, čia bet ką daro, aš čia turiu važinėti, neįruotės. Bet su mama kalbėjau, sakau, mama, aš norėčiau mest, mama sako, aš nieko nepasakysiu, kalbėk su tėčiu, o tėtis pas mane griešas ten stipriai, tai bijodavo visada, tai. Tai kažkaip prisiverčiau, sakau, tėt noriu viskas mes futbolą. Ir jis kaip pradėjo, ten aš tiek metų tave vežiojau, čia mes taip rūpinamės ir tu dabar mes nori, be šansų, ten nieko. Ir tuo metu galvoju, kodėl man čia neleidžia, aš jau čia suaugęs, esu, kas čia. Bet dabar aš esu labai dėkingas tėčiau už tai, kad man neleido mest ir čia mano gyvenimo hobis, didžiausia svajonė ir aš žaidžiu, pasiekiau rinktinę, nu, žaidžiu rinktinę, pasiekiau savo svajonės, ką norėjau, aš laimingas. Čia yra pavyzdinė istorija, iš tikrųjų. Jo, bet mano tėvai, sakau, tėtis labai griežtas ten. Visada bijodavo, nes ten būdavo ir
parūkydavau, tėčių rūkymas yra kažkas vau, taip labai blogai, tai, tai ten būdavau gavęs, sakau dabar pažiūrėjau, ten šiuolaikinius vaikus, ten, ten, ne, ten žodį pasakys, jau jie ten sako, aš tu iškviesi vaikų teisės, ar policija, tai gyventų mūsų laikais, pažiūrėčiau, kaip jie iškviestų, ten, ten taip gaudavai, kad ten, ne, nežinau, ten žodį, jie akis bijau to jau pažiūrėjo, tai, bet man kitas dalykas, ten kitas galėtų sakyti, mane mūšį, ten kaip jūs, nu, aš gerbiu už tai. Mane tėvai auklėjo, taip ir aš priemu ir nieko nesiskundžiu, aš dariau klaidą, turiu atsakyti už tai. Mama buvo tokia biškai švelnesnė, bet irgi, aš tą mamą labiau dėl mokslo būdavo, kad irgi spausdavo tai. Bet sakau, būdavo toks, toks momentas, kaip aš grįžau tėtis kaime ir mama sako, teik čia. Nu, aš visada pasibučiuodavau su tėvais, kaip grįžti ir ten pasimatai ir aš neinu pas mamą. Ir mama sako, šiaip patik čia ir nu, pabučiuot, pajautė. Nu, ateik čia, sako, diržu duoda, o aš guliu taip ant pilvo ir, nu, kaip ir jaukios, nes mama ten, nu, nestipriai, žinote, ir jaukios. Ir jinai mane apvirtė, sako, a, tu jaukies? Gerai, tuoj, tėčiu. Ten Stasy, atvažiuok, eigis parūkė. Nu, aš viskas, kambarį sėdžiu, pasiėmiau lapą, rašau atsisveikinimo laišką, galvoju, pabėgsiu iš namų, jo, nes čia jau kanavos. Rašau laišką, kažkas nesigavo, ten ašaros byra, nesigavo, suklamžu, kitą jį būtent vėl. Kaip čia rašyti, kaip čia, kad ten, bum, rašau ir girdžiau, din, din, durys galvoju, a, nespėjau, suklamžiau išėčiau, nu, tai ten buvo, žinokit, tokį batą, tai labai stipriai atsimenu, ten galvojau, patikėkit manim, bet sakau, dabar aš sutinku ir pripažįstu savo kaltes, kad nebuvo pavyzdinis vaikas, bet... Bet vis tiek taip jie mane auklėjo ir aš manau iš auklėjo gerų žmogų. Jo. Taip pat netgi buvo ir sesė turiu vyresnį metais. Tai net sesė mano, niekad ten, nu jinai gera žmogus, nieko nepridarys iš vis tokia, nu tikrai ten šeimos. Ir jinai taip va gaudavo pilos, tai tik dėl to, kad mane gindavo. Nes ten, nu ten tėvai išeina į darbą kitą dieną, jinai įgydėjo, kodėl tu parūkiai ten. Aš jį vis ten sakau, sesė. Aš nerūkėjau, mes ten ferverkų šaudėm, dūmų prisikvėpavom, čia gal pajautė, žinai. Jinai grįžta tėvai, ką tu čia įmuši, čia jis nuo ferverkų, jis čia nieko nėra. Jo, nu tėvūgi neapgausi, tai nebaili, tai jinai gaudavo tik dėl to, bet šiaip sesė gerai, tai nieko tokio nepridarydavo. Rūpindavosi mani visada, valgį darydavo, nes iki dabar nelabai moku valgį daryti, nes sesė visada gamindavo, ar tėvai tai taip ir nelabai išmoko. Dar palaikot ryšį? Netoli gyvena? Tai jo. Irgi netoli. Jo, mes gerai sutarėm. O, kaip fain. Nu, dabar biškiai užpykusi manęs, bet ką nepakėliau ragelį vieną kartą. Realiai, nepyks esi. Dar jeigu grįžtant tada prie... praleidai tas dvi vasaras praleidai šiek tiek linksmiau, ar ne, nes ten ir vai. Galiausiai nusprendė, kad nu viso, aš turiu susimti savo rankas, turiu grįžti į futbolą. Kaip atrodo tas momentas, ar ne, nes tu buvai, sakykime, galva geresnis, arba pusę galvos geresnis už tą hebrą, 2 metai bam, tu grįžti ir toks, oi. Kaip ras tos motyvacijos eit varyt? Aš nežinau, nu man šiaip visada futbolas buvo čia mano. Ir kaip tą motyvaciją rasti, aš nežinau, bet man tiesiog kažkaip ir tėvai neleido tada ir šio, ir vėl pradėjau ir viskas kaip ir taip savaime, bet aš jau stipriai buvau atsilykęs nuo kitų, nes tikrai ir ūgių, ir tokių svorių buvo mažiukas, toks lieknas. Ir vis matau, kad jie ir ten su to kamuliu jau nebe tas, bet vis tiek mane, aš sakau, didelis ačiū treneriui, nes jis vis tiek manim pasitikėjo, mane leido. Ir jie neklystų, žinokit, man atrodo, kad aš dabar vienintelis iš savo komandos, kuris žaidžiu. Taip, jo, nors buvo tikrai, patikėkit, tokių talentingų žaidėjų komandų, jie ten, nu, ten belė kokia. Bet buvo tas momentas, kada pereiti į suaugusių, buvo ten kažkur ir gal finansinė prasme, ten jam ten nieko negaudavo, jie galvoja, kam man čia, kaip gyventi, gal nuėjo, gal motyvacijos trūko ar kažko tai. Ir va taip ir. Ir po to, va irgi buvo momentas, kaip mokinausio žolyno mokykloj, tada nuo 10 klasės pradėjau rinkti Ozė sportinės klasės. Ir man ten buvo irgi tokios muštynės mokykloje, kaip ir mane jau metai iš mokyklos. Ir aš skambinu Biliūnui, sakau, treniai paimkite ir mane į tenai. Sakau, čia bedanu ir jis sako, gerai, aš pakalbėsiu. Nu ir pakalbėjau, paėmė mane į tą mokyklą, aš kaip tik tada išėjau. Nu ir viskas, pradėjau Ozė treniruotis, bet po to pabiškai matau, kad jau mūsų atkabino. Tai mes realiai su Fedze Černaichu treniruodavomės. Tai mes vadindavom Viltis mūsų komandą.
Paskutinė viltis, žinot. Ir mums ten ant ketvirčio sportimui duodavo krašte kampelį, mes ten kvadratą. Kasdien atėjom kvadračiuką, kad tokį nesimaišytume, žinot. Ir matau, kad čia nu, beviltiška realiai, čia nu, nieko mes. Tai, ir patreniruotės jau kaip tik į mokyklą. Sutikau Dariu Tamašausku. Tai. Ir jis buvo Žalgirį tuo metu. Buvo geras žodės ir mes pažįstame su jo ir sakau, kaip tu ten kalbam, sako, va, Žalgirį. Sakau, duriu, gal gali pakalbėti, taip, va, Žalgirį mane ten. Sako, jo, kaip tik dublerius senka, sako, galiu nu, užklausti. Jis pakalbėjo tuo metu, kaip tik buvo Dainius Budaitės treneris. Na, jis pradėjo rinktą dublerių komandą, mes atvažiavom, atsimenu, dar į Vingį, man atrodo, ne į Vingį, į pedagoginį. Pirmą treniruotį, ten persingiam ir bėgsim krosą atsitį. Nu ir pradėjo, jis irgi kažkaip patikėjo manim ir viskas. Ir taip ir prasidėjo mano tokia Žalgirį karjera. Ir irgi dėkingas jam, kad patikėjo, kad išsaugojo taip ir pabiški dubleriai. Po to, kaip tik Žalgirį prasidėjo tos problemos finansiją. Nu dar pradžiai mane paėmė iš dublerių ten į tą stovyklą Turkijoje. Tenai kažkaip leido, tada manim, ai, tada prasidėjo finansinės tos sukastųjų bėdos, kurį pasodino ten, tipo, bankrotas vos ne, ir visi užsieniečiai išvažiuoja, nėra kam žaist, paėmė mužais, kažkaip pradėjom ir taip ir užbaigėm. Kaip atrodė ta tokia stovykla jau su Turkijoje, su komanda? Ir... Ne, tai buvo faina, tik tai aš atsiminu, kad buvo, nu, tas aštuonetas, tai man čia, nu, svarbu numeris. Ir aš galvoju, nu Žalgirį, kaip man paimti, aš ten vaikas, kaip man paimti aštuonetą. Ir aš ateinu, toks buvo mogilinį treneris. Ir žiūriu, lapas surašytas ir numeriai. Ant lapo kvadračiukose numeriai ir kas ateina, prie kokio pasirašo pavardę. Nu. Ir ten žiūriu prie šitą ir žiūriu, aštuntas laisvas. Galvoju, jas, aš ten greitai vaitkūnas, rūbiniai sėdžiu, jau laimingas, ten bliam, pasakui kažkam. Ir girdžiu, vaitkūnas! Ir visą tą bazę Žalgirį, bliam, ką aš ateinu. Sako, tu, tai što tu dėlai? Nu, aišku, čia rusiškai sako, ką tu čia darai, tu žinai, kieno čia numeris? Aš sakau, ne, nežinau, čiagi Džiaukšto, o Džiaukšto kaip tik pasirašė tuo metu ten, jis nežinau, iš Rusijos, iš kur. Su Džiaukšto, bet jo dar nebuvo tenai. Sako, čiagi Džiaukšto. Nu, kam, nu, gerai, nu, ne, ne. Atvažiuojam į tą Turkiją, atvažiuojam Džiaukštas, nu, ir aš kažkaip jau ten apsibendravom, iškai ir klausiu pasi. Sakau, klausyko, tu čia pasakėjai, kad tu nori, sako, ne, sako, tiesiog gal kažkaip, tipo, parašė viską, tai toks buvo vis, toks biškai nesupratęs, galvoju, tai kodėl mane davė, labai norėjau, to noriu. Ir buvo dar toks momentas, kaip irgi, nu, mes su vyresnės, aš gyvenau su tokiom žinatelsi Rybakovo žainė, mes buvom jauni žinatel ten, tam. Nu ir vakaras kažkoks vyresnis žaidėjai sako, dabar einate, nu, kaip jauniausiai, einate ten degalinį parduotuvę, atnešite alaus. Mes ten, gerai, ten kuprinės pasiėmę būtų kaip sėklėje, einam prisipirkį, ten vienas eina pažiūrė, kad treneriai nematytų, žinot, nešam jiem. Ir mes jau kalbam, tokia laiminkai, jau čia komanda priims vyresnį, mus pasidėsim, alausiai išgersim vieną. Patoksenam į duris, duris atsidaro taip biškį, kuprinė paėmė, prieš nuosį uždarė, visą gerą, ačiū. Stovim prie durų, galvom, ne, šiandien nesigausi. Tai buvo toks momentas, iš tikrųjų, faina prisiminti tikrai ir geras kolektyvas buvo tikrai, tai Gerbas Aleksa ir Potkalis ten, ir Čepauskas, man atrodo, buvo, ir Sirevičius, man atrodo, ten daug fainai tikrai padėjo, ir tokie buvo malonus, visada priimdavo, padėdavo, jeigu veikia kažko, tai kolektyvai tikrai, sakau, ir kas gyvenime man susisekė su treneriais, tikrai, bet kokioje komandoje, kur kas netreniruotų visur, tikrai didžiausia pagarba, ir su komandų žaidėjais, kaip ir pagarba didžiausia visiems. Nu jo, bliau, čia labai įdomi, papasakai iš tikrųjų, kaip, nu, realiai atsitiktinumo dėka, bum, ta šuolis įvyko, aš dėjau. Gyvenime ne, nutinka ne, netikėtai taip. Viskas. Taip, taip. Prakalbom apie Žalgirį. Žalgirį atsidūrė va, tais va, sunkiausiais laikais Žalgirio, kai nėra pinigų. Bet nėra... pasakyti, kad geriausiais. Sunkiausiais, bet man geriausiais, žinokit, ten. Tai pasidalink savo perspektyvą, kaip tau, kaip tu, tai, nežinau, matai tą visą paveikslą, ar ne, kai tipo, jau viskas, jau ten legionieriai išvažiuoja, jau čia nežinia, kas vyksta. Ką tada tuometinės Egidijus galvoja? Ne, tai nieko negalvojom, mes vis tiek su treniruodom, mes su pirmo komandai visada ten tikėdavomės tų šansų, bet nu, ten nu, negalėjai savo prilygti, ten vis tiek, nu tikrai, tengi buvo žaidėjai. Ir tuo metu, kaip jis išvažiavo, kažkaip ir... Atsiprašau, buvo jau, nu, buvo
Matyt, kad turbūt gausim šansą, tai ir stengiamės jau naudotis. Tai. Sakau, ten tie laikai mes bazį gyvendom, ten pasaka, ten išėjinį vakare tinklas toks būdo pažaist, ten kažką, ten Gintas Sidorovas toks buvo žaidėjas, Romašovas, ten Remija Zalipskis buvo, ten tokie, nu sakau, ten žmonės prie širdies dėk, ten ir padės ir viską, ir ten sakau, mes tokį turėjom, mes turėjom dublerių komandą, aš nežinau, man atrodo geriausia ten Lietuvoje, ten mes ir buvom tapę ir dublerių čempionais, bet ir šiaip ten tikrai žmonės tokie top. Vat, dar grįžtam prie prirašymo į pirmą komandą. Kaip atrodė tas tavo prirašymas prie jau, kai ateini tą vyrų futbolą? Ar yra tos tradicijos, kad atsistoja, dainuoja, šoka? Yra, bet aš neatsimenu, ar aš dainavau Žalgirį. Aš dabar galvoju, žinokit, kad nu, man sunku prisiminti, nes gal net nedainavau, nes kažkaip ten toks buvo. Nu, blem, neatsimenu, gal kažką ir buvo, bet dabar bijau sumeluoti, žinokit. O jeigu bendrai paėmus, yra kažkas, kas labiausiai strigo iš prirašymų? Per visą karjerą kažkoks vienas prirašymas, kur o... Buvo toks Čekijoje gal, nes ten mes su Kukliu nuvažiavom. Kaip ir sako, prirašymas, nu tai gerai, kavinė, ten žiūriu, kad ten ant stalo reikia užlipti, dainuoti. O ten, kai padainuoji, ten jie turi kažkokią dainą. Bet, nu aš nežinau, kaip ten tiksliai, bet ten kažkaip jie tave apstumė, apvaro, ten visokiais. Ir po to ten tu man fodorį išgiri ar kažkaip ir jau viskas, tada jau tu paploja tau, kad tu jau viskas komandas, bet ten pradžioje turi savo dainą, tu padainuoji, tada jau jie padainuoja ant tavęs, kad ten ir po to kažkaip, kad jau ten, nu ten jo, tokiais, tai buvo taip įdomu patirtis, bet yra, bet visur komandose, visur yra, turi dainuoti, ten, manau, čia normalu kažkoks toks yra ir geriau susibendrauji toks, tai palaidoji, tai tokie dalykai būtini, aš manau. Aš atsimenu savo prirašymą rinktinį. Mes atsimenu. Mes atsimenu. Bet aš, matai, aš buvau net pamiršęs visai tokį dalyką kaip prirašymas. Aš kažką ten darbais užsivertęs, tada, neatsimenu, vakare, man atrodo, Marius Nekevičius rašo, kur tu esi. Sakau, dirbu. Sakau, nusileisk į apačią. Nusileidžiu, žiūriu, jau ten stalai kažkaip išdėlioti, jau žiūriu GBL kolonėlės. Nu jo, bet aš sakau, tokia ir priartina tą ryšį padaro tarp darbuotojų ir tarp žaidėjų, aš manau, čia tie prirašymai, kaip ir ten kiti gali bijoti, kad ten išgers ar kažką, bet tai yra žmonės, kurie geria, yra, kurie negeria ir, nu, jeigu jis norės bet kur išgert, o čia kaip tik tu, ten nieks tau nesako prisigert, bet ten išgerk kalaus, nu, ten nenori gerk, tu ten sulčių, bet tu būk su komanda, tu ten padainuosi, ten pabendrausi toks, aš manau, čia yra būtina, ypač prie sezoną, kada nauji žaidėjai, kad jie lengviau įsilietų, tai tikrai padeda. Jo. Grįžkim dar prie Žalgirio, prie tų visų laikų. Aš Mindaugą Čiapą to paties klausiau, bet ir tavęs noriu išgirst. Kaip motyvuoti žmogų, kuris realiai žaidžia iš idėjos? Nu, ten nebūdavo kalnai, nieko. Tai ten nebuvo kalnai, bet ten, žinot, aš dabar man sunku paskaičiuoti su dabartiniu jaunimu, kiek jie ten gauna, kaip ką, bet tai man tuo metu, man ten buvo neįdomu pinigai, man buvo už pirmą Žalgirį, tai ten, ašgi pradėjau nuo Žalgirio, kaip mes rinkdomės ten Marakanų, ten tų gumų, ten, jūs patikėkit, ten pat ką tą padarai, ten nėra kojas, ten tu važiuoji troleibusų namo, ir man, pavyzdžiui, ten pradžiai sakydavo, kad ten kamulius padavinė, tai man jau viskas, aš ten atsimu, ten vauktų prie Žalgirių, ten tėvai ateidavo netgi pažiūrėti, sakau, ten buvo momentų kaip ir ta, man atrodo, nu tai va, kamulius padavinė, su Atlantu žaidžia Žalgiris, Atlantas man atrodo pralaiminėjo, ir aš padavinėjau kamulį, aš turiu kamulį vieną čia, o kitas nurėdėjo, ir ne, kad aš paduočiau to kamulį, tai aš bėgu su to kamulį, ir to kamulį, tai ten Atlantų žaidėjai mane ten kaip pradėjo visai žodžiais, nu bet čia kažkaip taip. Man sakau, man buvo ten vau, tada man perėjo ant neštuvų sėdėti, irgi ten atrodo, tai buvo irgi momentas, kaip Žvingilui, man atrodo, ten prakirtų nosį, ir mes einam kelti, o kur ten kelti, ten Žvingilas ten sveria, ten, tai man atrodo, išslydo, tai jis ten irgi ten pašol ir nuėjo, man atrodo, tai ten jo, buvo tokių momentų, tai man net, nu, malonu prisiminti, čia buvo mano vaikystė, su mano draugais, tai man tokie gyvenimai, bet sakau, man buvo malonu ten, vadam, kaip ir sakau, kamulius padaminėti, ten neštuvų būti ir po to man žaisti. Šitam Žalgirio stadione sužaidęs, man ten, nu, pasako, man ten tos rūbinės senos, ten remontų nėra, bet man vis tiek ten buvo malonu, ten net kvapas toks, net nežinau, tai pelėsio ar ko, bet man vis tiek ten buvo malonu būti ir žaisti ir sakau, ten, apie pinigus negalvojau, ten aš gal gaudavau, aš nežinau, ten, ar 50 ar 100 litų ten gaudavau, ten,
Nu ir man žaist, aš už pirmą komandą žaidžiau. Po to jau kažkaip ten galvoju, nu bliam, kokius ten gal 300 gaučiau. Gal viskas, man nieko nereikia. Aš dalė ką turiu. Čia gal buvo, aš nežinau, net kokių 19, gal 18 metų. Gal 20, net neatsimenu. Nu, tada jau man pakėlė gal 500, tai viskas, žitėvas. Ten belė ką jau. Taip ir pabiškiai kilo. Sakykit, pavyzdžiui, tas balbojus, ne? Kokia buvo tavo, kažkai, nežinau, pirma, antra, trečia interakcija su tais jau žalgiriečiais, va, tai tie, kurie žaisdavo, kur tu būdavai su kamuliu ir va, aš padaviau jam kamulį, arba ten jisai pažiūrėjo mane. Man tai su visais, ten, jeigu dar po varžybų, ten kokiu ten pamušo rankų, tai man tai jau viskas, man jau sakau, man čia gyvenimas suskaityta. Tuo metu buvo ten mau. Tikrai daug buvo žaidėjai, nu ir sakau, žiūrėdavau ten juos, man atrodydavo, kad čia kažkas. Tai, nu, po to pats pačiam teko žaisti. Kai užbėgai už pirmą komandą žaisti, už pagrindą, net nebejoju, kad tėvai buvo stadione. Nu, aš manau, kad jo. Kalbėt apie tą momentą, kaip tėvai galbūt... Tai tėvai visada laimingi, iš tikrųjų, jie visada mane palaiko, eina ir į rinktinės, ir komandinės rungtynės visada palaiko. Ten, aišku, aš nuo mamos daugiausiai gaunu ir pylos, ir patarimų, jinai man... Kaip mes sakom, ten jau mama treneris, tai na, man paaiškina, ką daryti, kad tu netidok, tu pasu, sako, tu apvės, kam tu neapvėdėti, sako, pažiūrėk, Mikoliūnas, apvėdai, tu nebijau, tu apvės, kam tu ten kažkur krašte prie kampinio, kam, tu muški vartus, taigi va, jau vartai, o ten prie kampo aš, taigi, muški vartus, ko tu nemuši, taigi muši. Tai mama man tikrai duoda ir patarimų, ir kartais papeikimų, jeigu reikia, bet sakau, man didžiausias palaikymas iš jų, jie palaiko mane visada ateina, tai. Man malonu. O pats kaip jautiesi, kai jau sėdi rubinį, jau žinai, kad eisi aikštį, žinai, kad bus... Aš turbūt neatsiminsiu to momentu, aš nežinau, kodėl, bet... Nu, bet tas, nu, man visada jau dalys, aš sakau, man ten rungtynių dieną, va taip, buvo prakaituotas pažastis, nes galvoju, jis stresuoju, tikrai tas, nežinau, niekaip negaliu jo panaikinti, kaip buvo pradžiai, taip ir dabar tas pats. Atrodo jau kaip ir, nu, toks suaugis, bet realiai tas stresas toks... Nerimas visada yra kažkokį klaidą padaryti, kažką, kad nepavės komandos, o to bijausiai ir labiausiai. Ok. Uždarant tą tokį juodą etapą, Žalgirio, ar ne? 2012 metai? Ne juoda, kodėl juoda? Nu, sakykim, juoda ta prasme. Klubui. Juoda, nes... Jo, klubui. Jo. Ne. Tau tikrai ne. Klubui tikrai juodas etapas. 2012 metai iš Kotel FF taurė. Jau ten bėgo ir pietų ketvirtoji, visi subėgo, emocijos liejasi. Pradžiai, net neskaitant to, buvo taip, kad netgi prasidėjo ta bėda ir perima ten Čiapas, ten Kasperūnas, man atrodo, fanai. Ten jie Čiapo tėtis padeda ir mes pasiruošimą darom. Ir kaip ir, nu, reikia žaisti vis tiek už Žalgirimės. Bet žinom, kad Žalgirimės, ai, net nežinom dar, kad riba eina, ar išlyks sąlygų, ar ne. Ir mane iškvietė Ivanauskas į U21, mes tada į Baltarusį, man atrodo, važiavom žaisti, sužaidėm rungtynės ir važiuojam atgal. Ir mane pasikviečia Ivanauskas ir sako, žiūrėk tokia situacija, Žalgiris nežais A lygui, o jis Bangą tuo metu treniravo. Ir sako, Banga eina į A lygą kažkaip, kad ar gavo tą licenciją. Sako, gal tu norėtum atėti pas mane? Aš kaip ir norėjau A lygui. Bet man reikia vis tiek atsikvilaust Čiapą, nes Čiapas mane treniravo, mumis rūpinosi, man suteikė šansą ir aš dabar taip negaliu pavesti ir palikti trenerių. Tai aš grįžęs, susitikau su treneriu, pakalbėjau ir sako, aišku, eik, sako, nu irgi didelė padėka jam, nes galėjus pasakyti, ne, ten padėk man, bet jis, nu, paklausė manęs, norėjo, kad man geriau ir sako, jo, eik, važiuok tada žaisk, nes tavo, tu jaunas, tau geriau, lygiu, tai ir taip išleido ir tada išvažiavau į Bangą. Tada pusę metų praėjo, aš turėjau ir pusę metų kontraktą, tai baigėsi tada mane Šietkus pakvietė į Tauragę. Irgi ten nustabus metų, tikrai geras kolektyvas, top viskas buvo. Ir tada po tų metų man skambina Nikoličius, nors realiai anksčiau niekada nebuvau, nu, ten pažinojęs ar kad girdėjęs apie tokį. Ir sako, labas, jeigu ten aš toks Mindaugas ir sako, mes norim atkurti Žalgirį ir ar tu norėtum grįžti. Tai aš sakau, jo, labai norėčiau. Sako, reikia susitikti. Nu ir susitikom vyru. Ir tuo metu kalbėjom, kad, sako, dar nėra 100%, bet, sako, mes darom viską, kad, sakau, gerai, aš sutinku ir visą taip ir paėmė. Kad...
Okay. Ir prasidėjo tas etapas. Dar tada biškai grįžtant prie bangos, žinau, kad kambariokas buvo, trys jūs kambariokai buvo. Jo. Kaip atsiminė pamaitą laikotarpį bangoj? Tai top ten, aš sakau, mes gyvendavom Klaipėdoj, pas Breunį trenerį būtą namau. Tai gyvendavom trys, tai va, tai aš Darius tas, kur mane į Žalgirį paėmė ir Aivaras Bražinskas. Tai žinot, Aivaro mama ten dirba, aš nežinau tiksliai ar kepyklo, ar ten kažkur. Kad jis, jeigu važiuodavo namo, tai mes jau trindavom rankom, nes ten priežio, sausainių, ten piragų, tai mes jau ten trindavom. Bet sakau, gyvenimas, tai man gyvenimo tokia patirtis, tai buvo, nu, tuop, ten su geriai žmonės, mes ten gerai sutardavom, ten, nu, visko pasidalindavom, tai sakau, toks laimingas. Ne, gyvenčiau vienas, gal ten man būtų šis, ne. O čia buvo, sakau, mes ten treniruotės važiuojam iš Klaipėdos į bangą, pasiniruojam ten. Jeigu ten ryte treniruotė prie jūros, bam, guli. Jeigu vakare, tai ryte prie jūros pasidegini, tada į treniruotę važiuot. Tai tikrai fainai buvo. Tikrai geri prisiminimai. Tvarko. Tai va tada jau grįžai į Žalgirį, į tą jau Vilniaus miesto futbolo draugiją. Jo. Kaip tai buvo, nes realiai aš kaip įsivaizduoju, tu jau po biškį turi savo vardą, kur esi, kad jau yra toks žaidėjas. Ir tada ateini į nu, sakykim, nežinia vėl, nežinia čia, kaip čia pasiseks dabar. Nu, tai kaip pasiseks niekada nežinia, bet nu, nežinia, o jau į Žalgirį. Ir kaip ir, nu, toks, nežinau, užtikrintas buvau. Bet manim patikėjo, mane leisdavo, žaisdavo. Ir kaip ir, aišku, buvo tikslai ten didesnį iškelti pradžiai, bet manau ir taip gerai, ten pradžiai pirmi metai trečią vietą, po to antrą, po to kaip ir kovojom dėl pirmos vis tiek antrą ir po to jau galiausiai paėmėm tą čempionus. Tai aišku, sunkus darbas buvo, bet viskas gerai. Nu tai va, tai tie 12 metai. LFF tvarė, iškovo, čia pirmas trofėjus beras buvo to atgimusio Žalgirio. Kaip viskas atrodė iš tavo perspektyvos, kai tu viską matai, va, pagaliau, viskas mes grįžtam. Nu tai čia kažkas buvo wow, čia. Sakau, man tai emocijos ir mes net po to kalbėdom ir su žaidėjais, kad nu, mesgi po to daug laimėdavom. Ir tu džiaugies, vis tiek čia yra trofėjai, ten tu džiaugies, kaip ir tau faina viskas, dėl fanų, ten dėl visko. Bet iš kitos pusės, tu kaip prisimini, kaip mes tos pirmus kartus, tai ten buvo nepalyginimi dalykai. Nu, ten kažkas, wow, kosmosas. Tai va, tai ir, nu, tikrai, ten tie pirmieji kartai visada buvo tokie. Nu, sakau, visada tu džiaugies, bet ten buvo jau labai, labai toks. Emociškai stiprų. Žinau, kad netgi autostradai stabdė. Stabdė fanai, jo, tai ten. Nu, ten, sakau, mes net realiai aš bijojau dėl jų, nes mes važiuojam autostradui, jie išėję į autostradą, tai antrą juostą važiuoja mašiną, o ten nesimato, ten tiek dūmų paleista, kad nieks nesimato. Nu, tai aš galvoju, kas nors galvotų važiuotų, kad čia tik dūmai, nu, ten žmonės stovi, tai ten iškai perginom, bet jie neleido mūsų važiuoti, sustabdė degalinę, ten degalinė irgi ten šokom dainavom, tai bet, sakau, tikrai emocijų buvo, be turėjau ir video, ir visko ten prisisaugęs, tai geri prisiminimai. Galiausiai, turbūt pasakyti, nežinau kaip pasakyti, Zenitą, jau pradėjai nuo Balbojaus, dubleriai, pirma komanda, kapitono raištis. Nu, tas kapitono raištis, kaip ir, gal ir norėjusi man būti, daleiskim jo, nes vis tiek taip svajoja. Bet kada aš pabuvau, aš supratau, kad aš gyvenime nenorėčiau būti kapitonu. Nes, nu, esmė kapitonas kas yra, kad tu vadovauji su komanda, tarpininkas tarp komandos ir valdžios. Ten jeigu kažkam reikia pagalbos, ten kažką paklaus. Man nereikia kapitono raiščių, kad aš galėčiau padėti komandai. Aš galiu ir taip. Gali bet kas kreiptis, aš galiu. Bet kitas dalykas, pavyzdžiui, algos, daleiskim. Dabar vėluoja algos. Aš, komanda sako, eigi, kada algos? Nežinau, paklaus pas valdžią. Aš klausiu, kada algos? Dabar, toj bus, daleiskim. Aš jiems sakau, toj bus. Ten arba pasako, daleiskim, šią savaitę nėra. Eigi, kada algos, aš jau, kada algos. Taigi pasakym, čia tuoj būsim ta. Ir gaunasi toks konfliktas, kad tu kaip ir darai viską, nu, dėl komandos, dėl, nu, taip, bet realiai tu esi tada priešas valdžiai, nes tu dėl pinigų. Pinigai yra pats toks
Nemaloniausias klausimas ten turbūt valdžiai, nes aš suprantu ir juos, kad jiem reikia nu, daug darbo padaryti, kad gautų tos pinigus, ten kažkas gal remeinė pervieta, dar kažkas vėluoja kažkur, jie turi dar kitų išlaidų ir dabar jiem tie klausimai, nu, aš manau, nervuoja ir tada tu lieki vos ne priešas. Tai aš ir galvoju, kam man to, kam man to reikia, kad ten pyktis ar kažką, ten blogiausia atveju kažkam reikia, aš galiu paskolinti, paskolinsiu ten, tu geriau tik tai, kad manęs ne, ir galvoju, kad viskas, aš taip, nu, o kas liečia, jeigu ten pagalbos, aš taip pat galiu be raiščio. Labai geras atsakymas. Tai va, tas dalykas. Dar vat irgi buvai tai erai, kai buvo ir Nikoličius, ir Vilma Žalgirį. Koks tai duetas yra? Nes dabar mes atsimenam, kad nu, pakėlė Žalgirį, Nikoličius iš viso dabar Kroatijoje fenomenas yra, Vilma irgi toliau tęsia darbus. Kokie buvo tada ir kaip vat, tavo galbūt prisiminimai apie juos? Ne, tai visokių yra, kalbų yra, ten istorija kokių nors dar kažkas kažkur ten gali ten kažką sakyti, bet esmė, nu vis tiek, pagarba žmonėm, jie iš nulio atstatė Žalgirį, kiek suteikė darbo vietų, kiek žaidėjų praėjo, kiek sumokėjo algų, kiek padarė, kiek iškovojo, tai aš manau, čia nėra ką kalbėti, jie padarė didelį darbą, ten sakyti, ten kalbėti galit ką nori, ten gal charakteris kažkoks dar kažkas, ten gal taip pasakė, tą pasielgė, bet esmė, kad jie padarė Žalgirį, nu, aišku, ten buvo ir fanų pagalba, ir ten dar žmonių, bet esmė, kad jie buvo iniciatoriai, jie padarė, ir manau, čia reikia tik tai gerbti, kad bet jie tai padarė, ir viskas tai dirbo, stengiasi, šaunuoliai, nu, tai ir kiek reikalų yra, įsivaizduojatės, čia, nu, man tai čia, nu, aišku, aš net nežinau, kiek ten ką jie darė, bet esmė, kad aš įsivaizduoju, kiek kalbėti, kiek eiti savivaldybės, prašyti remėjai, tą ir realiai nuo nulio. Ja. Kaip ir Vilma atsimu pasakodo, sako, jūs įsivaizduojat, ką reiškia, kaip ateina blondinė moteris į savivaldybę ir sako, ten mes futbolą padarysim, tapsim čempionais. Sako, jis juokdavosi, nu, bet esmė, jinai padarė. Dabar juokiasi tas, kas juokiasi paskutinis, tai, tai žino, čia tokie dalykai. Sakau, nu, šaunuolį pagarba ir padarė ir viskas gerai. Aš net realiai visus, vat, prezidentus klubų, tuos savininkus, aš realiai juos, nu, net, sakau, gerbiu, tas pats ir nevoina, pavyzdžiui, Trakų. Atrodo, žmogus savo pinigus kiša, kad tiesiog ten komanda būtų vidury ar kažkur, ten dar kas nors pila purvo ant komandą. Taigi žmogus savo pinigus kiša ir laiko komandą, kur kitas ten po metus kitų eikit, jūs ten ką aš o daro, tai aš sakau, nors ten būtų kažkokius ten nauda, pavyzdžiui, iš, nu, iš valstybės, kad ten nežinau, ten kokius nuimtų mokesčius, dar kažką, nu, kažką lengvatas kokias padarytų, kad žmonės daugiau į tą sportą eitų, o dabar taip kažkaip, man atrodo, čia tokie vieni tai žmonių, kurie taip nori ir, sakau, pagarba, kad jie remia laiko ir vadovavo tom klubu. Ne, reikia. Egi, pats sužaidė, jeigu neklysiu, 254 rungtynės už Žalgirį. Kažkas panašaus? Gal daugiau. Gal daugiau netgi. Banalus klausimas, yra kažkokie atgrai, kai atsimeni, kai vilkėdavai Žalgirio marškinėlius, va dabar atsimenu, naktį pakeltas atsimenu. Būna kažkas yra užstrigai iš tų? Tai jo, nu, tai bet buvo tokių daugiau gal iš... Nu, aišku, atsimenu tas rungtynės, bet aš nežaidžiau, kur... Kada mes vos nepralaimėjom čempionato, kada su, čia su Sūduva namuose žaidėm, aš buvau tada po operacijos ir žiūrėjau, tai net po švilpuko verkiau iš tikrųjų, nes atrodo, kad kaip ir vos nepavydžiau komandą, po to ten skambina kažkas sakau, kad ten banga įmušė Atlantui ir va tas buvo toks, tai tos įsimintinas ir daugiau iš Europos tokios, kur va su to pačiu Astana, kaip gavom ten galę, tai buvo Hana. Net nežinau, Ludogorets, gal irgi aišku, ten nebuvo, kad tikėtis, ten, nu, ta komanda gera, bet vis tiek, taip atrodo, 2-1, ten vienas nulis laimim ir toks antoksis bam. Papasakau biškai apie tas rungtynės, kai buvo tas finalas, finalinės rungtynės prieš Sūduvą, kai banga Atlantui, kaip vyko ta komunikacija, kas čia... Taip, bet ir buvo, aš nežinau, kaip ten buvo, bet esmė, kad mes gaunam, man atrodo, ten 2-0 ar ką, kad... Ar ten 2-1, ar neatsimenu rezultato, bet mes viskas gavom. Ir jeigu Atlantas laimi, auksinės rungtynės, o Atlantas jau toks, jau matėsi, mes tokiam biškai nuosėdį, o jie kaip tik pakilime. Nu ir viskas. Ir pas mus baigėsi, visi krenta verkė. Ir kažkas ten gal žiūri live ar kažkaip, kad ten, sako, palaukit, ten dar vyksta kažkas. Įvartys ten, banga ten, visi wow. Ir mes nežinom, ar juoktis, ar čia tikrai, ar ne. Ar švesti, ar ne. Sako, palaukit, dar vyksta. Ir po to sušvilpė, kad čia, ir visio, atrodo sekundė virki, čia jau džiaugės. Tokia aikštai sumaištys, taip įdomu buvo viskas. Bet esmė, kad buvo kas įdomiausia, kad banga žaidė su Atlantu.
Staponka buvo Atlanto žaidėjas, paskolintas bangai. Ir jisai mušo kalę į Atlanto vartus. Tai čia buvo tas toks. Jo, jo. Tada ir buvo netgi tik čia kitokia biškiai situacija, bet tą patį sezoną Slavickas Marijampolietis, tik aišku, jis nepaskolintas buvo, išėjo tiesiog ekrane. Ir jis kažkaip ekranas, kaip ten žaidžia su Tauregi ar su ko, kad Suduva laimėjo Suduva trečioj vietoj, o ekranas lygiom ar kažkaip. Ir tada, nu, Suduva trečioj. Ir Slavickas Marijampolietis muša į ten Tauregį lygtais, ir ekranas trečioj Suduva keltoj, kažkaip taip. Irgi tokia, va, nu, sutapimas buvo, tai įdomu. Geras. Ne, pasprendė ten galą. Aš iš fanų varpinės atsimenu akistatą su Lech. Man tai čia turbūt bet kas, bet ką, ko paklausė, čia buvo. Aš dar tada nebuvau ten taip arti futbolo visiškai, net negalvojau. Ir aš atsimenu, mes su draugais, sakom, Žalgiris su Lechu žais. Sako, einam pažiūrėt, einam. Ir aš ateinu, eina savo ten tie fanai, ten ta emocija. Dar mes, tai ir įvartis ten, nu žodžiu, belekas, kaip vat... Pats atsimeni tos fanus, atsimeni tą atmosferą, galbūt pradžiai namie, kaip vyko, ir po to išvyko. Tai namie, jo, atsimenu, ten ir ten realiai buvo baisu pažiūrėti tos fanus, nes ten Maikės nuėjo, ten tatruoti visi tokie pikti, žinot. Taip pat kaip tik ir buvo po rungtynių, ten jie iškvietė visus trenerius, žaidėjus, ten tu nusimaunot Maikės, jūs nevertijų, ten vilkė, ten tikrai tokia atrodo. Bet buvo irgi jaudulys, mes žaidėm prieš tokią komandą, ten nu, tikrai gero kalibro, tai... Buvo sunku, bet mes tenai čia įmušėm, žaidžiam tenai, mes įmušam ir kažkaip tada ten galas, jie įmuša vieną, antrą ir žinot, jų žaidėjas vidurio gynės ten toks, tik neatsimenu koks ten, bet esmė, jie įmuša antrą ir visa komanda jau paėmus kamuolį bėga trečią mušt, nes jiem reikia trečią, nes mes išvyko įmušėm. O jų vidurio gynėjas atsiklaupė senys, ten kažką meldžiasi, kad viskas, jau jie pateko. Jau tipo jie laimė ir, jis, ir ta komanda ten kryčiau du bėgų ir jis, nu, turbūt, nu, netaip supratų, žinot, tai jis toks buvo įdomus įvykis. Bet viskas gerai, mes išsilaikėm ir patekom toliau. Vat sakai, kad labai jaudinis dėl tokių dalykų, dėl aplamai komandos. Nes mes atsimenu žiūrėjom per jau kažkiam bare, per teliką ir mes, kai įmušė Žalgiris, tai wow, ten Leliugo, man atrodo, uždėjo. Jo. Ir tada bam vienas, ten liko kelias minutės 8-7, gal 8-8, antras ir mes jau visi, wow, mes jau fanai, eina savo, taip, kas vyksta, kas šiaip tavo vidu idėjas, kaip komanda ta nuramint kažkaip yra. Ne, bet man ir sakau, kaip aš, pavyzdžiui, jaudinęs prieš rungtynės, tai man tik tai va prieš rungtynės. Ten tik tai, aš sakau, jeigu aš ten pirmą dvykovą, ten pirmą pasą teisingą atėdau, viskas man jau nueina ir aš jau visio ramu. A jeigu ten kažkas nepaeina, tada jau toks miškiai, kad vėl, o vdruk antrą dar ne taip. Tai taip, rungtynės jau normaliai, o ten tu žiūri laiką, patiem dar kažką, kad taip pareguliuoti, o tuo metu tu ten negalvoji nieko. O dar... Ai, dėl Leliugos, tai va, tai, kur Lenkijų įmušė, tai esmė, kad prieš tas rungtynės, nu, treneris buvo Marikas Zubas, jis niekada nemėgdavo, kad Leliuga eina į vidurį. Jis kraštę žaidžia į vidurį, sako, tu eik kraštą daryk tą. Ir sako, niekada neik į vidurį, net prieš susirinkimus rodydavo ten stop ženklą, tipo, į vidurį negalima tau. Žinot, ir jis priėmė tą kamulį, jis ir perėjo į vidurį ir mušė ir įmušė. Ir tada atsimenu, jis bėga dar tiltą visus, kad va, į vidurį nuėjo. Tai... Ne, bet gerai, viskas ten gavosi. Gerai. Ten dar buvo skandalas Poznaniai, kad ten didžiai gerbiami fanai iškėlė plakatą buvo. Na, bet mes žinot, mes tai čia, man tai čia ten visų pirma ten lenkiškai reikia suprasto, visų antra, kad man tai realiai nieko ten nereiškia. Ten. Ne, aš ten man įdomu, nei ką, kad jie ten gali daryti. Savo gali komandai daryti dabar, žinot, mes laimėjom prieš visą. Sakykit, ką norite. Ten tie, kas nežino, tai buvo plakatas Lietuvos hamai, lenkitės prieš... Nu tai apokonus. Realiai jie atsilinkė prieš mus, tai... Nu tai va, nu, tai va. Tai va, aš norėjau privest, kad ja. Kas tada lenkis. Ja. Dar va, galbėjom dabar apie tuos va, visus finals, paskutinės rungtynės, ten kaip apie A lygą, tarkim, ar ne, kaip viskas dėliojasi. 2017 metai Žalgiris neiškovojo taurės, paskutinės rungtynės buvo su Sūduva, man atrodo, dėl čempionstvo. Žodžiu, ką sakė tada treneris prieš rungtynes, kaip jis bandė nuteikti, ką jis kalbėjo, nes jau po halftime buvo 0-3 Sūduva. Nu jo, bet ten aš neatsimenu jau, ką sakė, bet ten ir buvo, kad ten tą Dambrauską, man atrodo, nuėmė. Bet aš manau, kad čia ir buvo didžiausia klaida, nes vis tiek ten buvo dar mum rungtynių iki to.
Tai aš manau, palikti Dambrauską, jis ten sureguliuotų viską. Būna tų dubių visada ten. Nėra ką kalbėti, bet sakau, ten, man tada buvo klaida, paėmė Baltarusą trenerį, aišku, ten nieko negaliu pasakyti blogo, bet vis tiek, jam vėl pažint komandą, vėl ten kažką, tai aš manau, čia buvo klaida. Tai va, o šiaip, nu, neatsimenu, kad nu, ten pykta, visi pykti buvo ten. Aišku, dar mes antrą, man atrodo, įvartį gavom ten iš nuošalys belie kokios, tai ir nužiūrė mūsų. Tai va, bet jeigu taip tiesiai pasakęs, tai Sūduva gal ir buvo vertesni, nes jau jie galia tikrai ten... Ten mus, nu, mes atrodo tokiam irgi va, kaip dobėjai, o jie tokiam pakelyme. Tai, tai va, tai, bet aišku, buvo gaila labai dėl to ir irgi parungtynių šiau, tėvai mano buvo ir atsimenu, apsikabinau mamą, verkiau labai stipriai ir visau. Ir po to taip net kelias dienas gal išjungiau telefoną ir užsidaręs namuose sėdėjau, toks labai mušiau daug. Ir... Bet po to kažkaip praėjo tos momentas, viskas baigėsi Žalgirį karjerą tai ir išvažiavau Baltarusiją vėl. Bet kažkaip užsimiršau, praėjo viskas ir ten irgi geri metai, labai geras kolektyvas, patiko man. Yeah. Tiesą pasakius, net gal būsiu ne kaip čia pasakyti, ne populiarus? Ne populiarus, bet realiai ten faina Baltarusiai. Ten aišku, aš nenoriu kištis į tą politiką įvykius, bet šiaip ten, nu, ten švaru, gražu, ten man tai ten, sakau, to patiko žiauriai. Tuo prieisim dar prie Baltarusijos, prie legionieriaus karjeros. Dar esi sakęs, kad pas tave yra trys komandos. Pirma yra Žalgiris, antra Real Madrid, trečia Manchester United. Pasiekite dabar rekruotės? Nu tai kaip ir būtų dabar ne, nu, tipo ne, ne korektiška sakyti, taip. Nes aš dabar atstovauju Kauno Žalgirį, bet kaip be būtų, aš manau ir Kauno Žalgirį, ir žaidėjai, ir treneriai, ir valdžia supras, kad nu, aš ten pradėjau, ten vis tiek mano pirmas klubas, tai ten tikrai aš gerbiu to komandą, gerbiu fanus tikrai, kur tai, taip yra, mėgstu, bet dabar aš mėgstu ir Kauno Žalgirį. Realas ir United lieka. Lieka, lieka. Sėki United žaidimą, aš pats United fanas, tai du tokie kalneliai. Nu, taip yra, bet būna gyvenime, aš sakau, tu ir patakyti ir su žaidėjais, ir su visko čia daug. Tokiam lygiai, kaip kitas komandas irgi ten, ir pinigų, ir visko, tai negali visada va, taip važiuoti. Nu, taip. Marso net va, taip. Jo, taip kitaip. Kiek šiaip tau yra, aš nežinau, va, tai aš ir su Čiapu šnekėjau, tas toks dalykas, kad atrodo, nu, blemba, aš jau nebe Žalgirį. Žinai, ir tu žaidi prie Žalgirį. Kaip va, ar yra tie barjerai viduj, kad, nu, kaip aš čia iš... Ne, nu, tai aš žaidžiu prie Žalgirį. Šiuo metu aš atstovauju Kauno Žalgirio komandą. Taip, taip. Aš viską darysiu, kad laimėtume mes. Kas liečia pagarbą ten klubų ir fanam, tai jinai bus visą gyvenimą. Ten aš iki dabar bendrauju su kai, nu, kai kuriais fanais, jie nustabu žmonės, jie aš irgi juos, va, kaip apie klubų savininkus, lygiai taip pat apie fanus. Jūs įsivaizduojat, kad jie nieko negauna. Jie turi savo darbus šeimas, bet jie meta viską, jie eina palaiko, jie aukoja savo laiką klubui. Ten pinigus, nu iš tikrųjų, kiek kelionį prikeliavo, kiek visko, tai aš sakau, didžiausia pagarba jam ir kuo daugiau tokių žmonių. Tai sakau, man neįdomu, kad ten prieš ką žaidi, kaip esmė, kad pagarba išliks, o rezultatas, aišku, aš norėsiu, darysiu viską, kad aš laimėčiau. Jo, jo. Bet po rungtynių aš taip pat pasveikinsiu ir jeigu ir nelaimėsiu, pasveikinsiu juos, jeigu aš laimėsiu, būsiu laimingas, bet pagarba išliks visada. Bet tas emociškai kaip kažkoks yra, toksai, kad reikia kažkaip tai man suvaldyti, arba kaip tik būna, žinai, suplaukė viskas. Kad prieš Žalgirį žaidžiu? Jo, tarkim. Ne, nu tai visada norisi į kas Žalgiriui dėl to, kad jis, nu, kaip ir čempionas, žinau, tai, nu, tu visada prieš geresnės komandas, tai aš atsiminu, Žalgirį buvau, mes žaidžiam prieš ten žemesnės komandas, tai jo, su joms sunkiau žaisti, negu ten prieš pirmaujančias, nes jos visus galvoja, o čia Žalgiris, čia reikia jiems kažką padaryti, tai jie ir stengiasi, kad pasirodyti dar kažką, tai ir man taip pat norisi į kas, kad, nu, įrodyti savo dar, kad tu gali, kad tu dar pajėgus, tai va, tai o šiaip, kad ten man realiai ir prieš kitas taip pat irgi norisi. Nugalėt, negaliu kito žodžio, ten lygius jis mane teik. Sugirdęs dar vien tokia, nežinau, ne tik istorija, bet apie fanę, turėjai kažkada kažkokią fanatizmą ir kažkokia mergina buvo labai didžiulė tavo fanė. Buvo čia taip, nebuvo čia taip? Nu tai turbūt buvo, nu tai taip, nu, bet aš manau daug žmonių ten, nu, jinai šaunuolė irgi, nu, domisi ten. Tai tiek. A, bet buvo tokia? Jo, yra. A, iki šiol dar yra? Nu, jinai, aš manau, kad nu, ten jinai ir kažkokį turbūt turi puslapį ten su futbolu susijusiu. A.
Ten rašo, nu taip, sakau, kuo daugiau fanų futbolė, tai manau bus ir žmonių, žiūrovų, tai... O tau pačiam labiau malonu, ar labiau toksai, kad, o, taip, nu žinai, nes būna, pavyzdžiui, kai kurie fanai, kad labai kišasi, labai asmeniškumus, ar dar kažką. Ne, tai ką, nu tai, nu fanai vis tiek malonu, tas, kad jie eina, kad jie palaiko, dėmesys tas, nu malonu, tai sakau, man niekas į asmeniškumus nesikeša, tiesiog, kad... Ten, kad ir man parašo, pavyzdžiui, va tie, kur turi mano vėliavą, tai jie irgi, nu, jie pas mane Baltarusijai buvo irgi ten, nu, tai jie man malonu bendrauti su jais, žmonės irgi dar laiką savo, kovoje ten pinigus keliauja, palaiko, tai man, nu, malonu, kad tokie žmonės yra. Tai va, ten buvo irgi, ten buvo ir bėdų, atsimenu, jie atvažiavo į Baltarusiją rungtynės mano, ir ten labai tikrino, nu, Amonas tas stovi, kur į rungtynės, tai labai tikrino visokis, kad ten plakatų, kokių nebūtų dar kažko. Tai jie pamatė tą vėliavą irgi, sako, ką aš, nu, sako, va, žaidėjas, sako, bliam, aš nežinau, tai ėjo pas direktorių, mūsų komandos klausė, ar gali jie ten iškelti, nu, leido pada, tai faina. Ok. Pakalbėkime biškį apie rinktinę. Tavo debitas įvyko prie Čevo Lazlos, kai jis treniravo rinktinę, ir tai buvo 2019 metai, rungtynės Grozne su Rusijos B komanda. B komanda. Jo. Ir tų rungtynių mecenatas, prižiūrėtas buvo Ramzanas Kadirovas. Šiaip nebuvo nejaukų. Kas aplamai čia buvo per dalykas? Buvo ta pati pradžia, kaip ten prasidėjo tos kalbos, kad Grozna, ten ta, kad ten tokia šalis, ten ta, toks regionas. Tai kažkiek buvo gal man, bet po to galvoju, kad jeigu kažkas ir atsitiks, aš būsiu gyvenime pabuvojęs ten. Tai tipo, kažkaip galvoju, ai, ką, nu tai jeigu nutiks, nutiks ten bet kada. Bet galiu pasakyti, kad ten buvo aukščiausiam lygi, viskas yra apsauga ir viskas, tai mes atskrydom į Rusiją, iš Rusijos skrydom kartu su Rusijos rinktinės žaidėjais vienu lėktuvu, skrydom ten pasitikimas buvo irgi ten top, ten su šokiais, su viskuo ten. A ne? Jo, su jų aprangata, sėdom į autobusus ir važiavom, o ten policijos apsaugos, aš nežinau, kiek ten, 30 mašinų gal ten, visus kelius užblokavėjom, mes ten važiavom, ką norėjom, ten atrodo ten viską, bet nu jo, toks matosi, kad ten kur toliau biškį nuo to pagrindinių tų pastatų visų, tai ten toks, nu, toks biškį kaip apleisti, žinot, bet sakau, matosi ten eina, kaip ir minėjau, vyrukas išeina iš parduotuvės, vienoje rankoje maišelės apsipirkęs, kitoje automatas, jis ten mojoja mum. Tai toks ir buvo, ten sakau, daug žmonių su automatu, bet visi vienodė atrodo, juodai apsirengė, juodos striukytės, juodai kelnytės, ten batukai tokie. Bet atvažiavom jau į tą pagrindinį, kur viešbučiai tą, tai ten kur, ten Dubajus. Ten, nu, ten pasaka, ten naktį šviečia visai, ten pastatai dangoraižiai, ten tikrai, ten aukštam lygiai, apsauga visur, laukė su automatais, kiekvienam aukštė su automatais, ten tikrai buvo apsaugoja pas mus, tai ten aukščiausio lygio. Ir stadionas, ką, geras stadionas, ten. Faina buvo, iš tikrųjų patiltys. Ja, su automatais, kas antras su automatu. Jo, jo, nu, bet realiai kažkaip ir jautėjai saugus, kad, nu, žinai, kad čia tokio lygio jau ten bus padaryta viskas, kad ten... Nu jo, aš kalbėjau su Dapkum, kažkada Dapkus yra sakęs, sako, Egis klube, sako, ir Egis rinktiniai yra du skirtingi žmonės. Sako, jis ir klube, sako, are atrodo jodai, sako, ateina į rinktinę, sako, atrodo, batarkas nesibaigė, sako, rinktiniai dar stipriai varo. Kad jisai kiek ir nusikalės, eis, lėks, varys, kažkiek tavo ta emblema, to vyčio ant širdies, kiek jinai dar dadeda to, nežinau, stimulo. Nu, aš nežinau, man asmeniškai atrodo, kad aš, nu, visur atsiduodu taip pat, nu, vis tiek tugi žaidi dėl, čia dėl klubo, čia dėl Lietuvos, tai man taip atrodo, kad taip, bet gal tiesiog, kada stipresni varžovai, gal dėl to tu kažkaip taip, nu, daugiau reikia pasitemti, tai gal, nu, bet nežinau, kodėl taip pasakė, bet man taip atrodo, kad visur aš atsiduodu ir tikrai noriu pergalių ir tas charakteris, bet... Sakau, gal varžovai tokie stipresni ir gal tada taip gaunasi, nežinau, bet šiaip jo, nu, tai man malonu, sakau, už Lietuvą, tai aš, sakau, viską renku ten, nu, turiu maikutės ten, netgi va tos ant kaklo, kur praeit, kad tuodavai, kad tu įeitim į stadioną, net tuos aš turiu iš kiekvienų rungtynių surinkęs ten, sakiausius dalykus, tai man, sakau, kažkokia nostalgija ir aš renku, aš nuo vaikystės svajodavau, kaip aš ten įsirenksiu, kaip pas mane ten viskas bus, ten maikės, nors dabar realiai nėra kur tų maikių dėti, žinot, nėra kur ten, nors įsivaizdavau, kad ten pas mane bus visi namai apklijuoti ten. Va, tai. Faina.
Užsiminėjai apie stiprius varžovus, tai teko pačiam ir su anglais, su italais, su ispanais, nu, su portugalais, su pačiais krūvo žvaigždžių, aukščiausio kalibro žaidėjai. Kaip jie atrodo toj aikštėj, kai jau pats išeini žaist ir jau matai, kad nu, dabar aš jau ten, nežinau, Ronaldo tinks? Nu, aš portugalais nežaidžiau, bet šiaip jie lygiai tokie patys. Atrodo, kad niekas nesikeičia, tokie patys žmonės. Aišku, pas juos kažkur ten geresnė technika, geresnis ten gal mąstymas. Bet esmė, kad mes tokie, mes galim jiem įkas, galim pastumti tą. Aišku, mes daug pralaiminėjom tų rungtynių, bet visumoje tai tokie patys žmonės. Kažkur tik tai, kažkur vaikystėje praleidom kažkokį momentą, kad nedadirbam. Manau, kad kitas dalykas, daugiau mums reikia ir pasitikėjimų. Aš manau, nes tie rezultatai taip gal ir tokį palinkį į tą pusę, kad ai, čia tie, jau čia hana. Pasitikėjimas, aš manau, pas mus irgi yra gerų žaidėjų, tikrai, pažiūrėkit, Arvidas, ką daro ten Fiedze, Justas tas pats, belie kokie žaidėjai, jie ten įmeski realą ir jis bus geriausias, mūsų įvarčius, nes jis geras, tiesiog, kad mes lietuviai, mes niekur negalim, nu, nieks netiki mumis ir neima, nereikalingi, nes jie geriau paims Brazilą, tai neaišku kokį, bet neims lietuvių, kuris tikrai gero aukšto lygio, tai dėl to, o šiaip tai mes irgi turim gerų žaidėjų ir pasitikėjimo daugiau mes galėtume pasiekti daugiau. Yra kažkai, nežinau, kaip pasakyti, kažkoks santykis, interakcija su kažkuriu žaidėju, iš, tarkim, iš tų topinių, tų žvaigždžių, italai, ten dar kažką, kur, tarkim, nežinau, apsižodžiavo, arba kaip tik ranką paspaudė, kad vo, čia gerą grajį sužaidė, atsimini kažkas? Kad gerą grajį tai nebuvo, bet buvo, kad apsižodžiavom, buvo ir su Shakiri ten stipriai, ir Bernardeski, man atrodo, aš jau vienu metu taip kažkaip ten jis man davė iš rankos įveidė, ar ką, kad sakau, nu toks irgi čia jau toks vaikiškas, bet realiai sakau, tu atsargi, nes gali, tu dar jaunas, sakau, gali baigti karjerą anksčiau laiko. Tai taip, ant to emocinės jau toks buvo, man užėjo, kad galvoju, nu viskas, pjausiu per kelienus, kad jau padaryt, kad su nukentėtų stipriai, kaip sakant. Bet po to vėl kažkaip šaltas protas atėna, eigi, kad tu čia kalbėti, kad nesąmonės, nu, taigi, sakau, žaidėjas toks pat ir taip daryt, nu, jeigu man taip pat būtų, tai aš manau, kad tai va, tai po to nusiraminu, nes būna užėjina tokia, jau šalmas užkrenta. Tai. Kaip jis reagavo? Išsigando? Ne, jis sako, aš nieko tau nepadarėjau, taip, netyčia. Ai, tai tiesiog gražiai baigis. Nu, jis realiai, nu, aš tą patį sakau, baigtų, tai netyčia. Aš atsimenu, kai buvo po italų rungtynių, kai baigėsi rungtynės, išeidinėjo žaidėjai ir išeina, ir ten stovi, sėdė operatorius tas centrinės kameros, kur žemai. Jisai sėdi ir va taip, va, mes vieną pusę išeinam, o jie kitą pusę išeina. Ir jie išeidinėja ir žaidėjai nusiminėja, nu, ir tas operatorius sėdi, taip ranka ištiesas. Taip, duokit man. Ir vienas nueina maikutę duoda, antras nueina šortus nusiima, galvo, kas čia vyksta. Ir Donnarumma, atsimenu, eina, nusiima šortus, davė šitam operatoriui, nu, galvoju, bramo, atrodo, mes jau, nu, ta kultūra didelė ir mes tik irgi atiduodam tos maikutės, viską, bet ten jau iki šortus, apšilimo maikės, viską atiduoda, ten jau jį kaip sudėvinti ir galvoju, nu, plemba, nėra gal taip. Nu, bet, tai kodėl jie geriai žaidėjai? Geri, aš manau, kad kiekvienas norėtų gauti tokius, bet iš kitos pusės jie šaunuoliai, kad duoda irgi. Jo, tokia man šortus būtų keisti kažkaip. Nu, tai va. Šortus, kam jiem reikia tų šortų, bet šiaip ir šaunuoliai pagarba, kad, nu, taip, va, gali ten kitas, ten būtų dar kažką, aš gerbiu tokius žaidėjus. Sako, būdavo ir ten, pavyzdžiui, Maikės paprašai, ten, jeigu ten ne, tai man atrodo, nu, jeigu jam ten kažkam, tipo, reikės atiduoti ar kažkam ten pažadės, tai aš sutinku. Bet jeigu jis tiesiog, kad iš principo taip ne, tai man atrodo, tu žemą lygio kažkoks. Ne, dar kalbant apie vat, Rubinės lyderio vaidmuo, pavyzdžiui, rinktiniai, nu, kadangi aš pastovė esu, matau viską iš arti, tu vat esi tas kontrastuojantis žmogus ir net tu kartais gali užsiplėkst, bet kartais tu kaip tik ramini tuos sus konfliktus, kivirčius, tas pats kaip buvo ten Ispanijoje ar ne, toks buvo mikro, kaip vat, tarkim, nežinau, kaip pasakyti, nu, aišku, čia reikia adekvačiai vertinti situaciją, bet kartais kaip reikia, kad užgesint gaisrą, kol jo dar nėra. Žinot, aš jums pasakysiu, aš irgi kaip buvau ten jaunesnis, būdavo ir muštynių komandose, tai tos muštynės kartais net, pavyzdžiui, ir prieš sezoną, kada nors, žinot, būna stovyklui kažkur ten 3 savaitės uždaryti, ten taip patys veidai, tai taip nusibosta, jos net kartais priveda į gerą, nes tu atsidaužai, nusiramini, paspaudi rankas, vėl jūs draugai, ir man net buvo irgi atsimnu su Seržu, o po to atrodo mes vos negeriausi draugai.
Ir taip gal net suartina tokie dalykai. Ir jie reikalingi, kad parodyti komandai, kad čia ne šiaip susirinkom, mes susirinkom kovo, čia nebus jokių atsipalaidavimų. O rinktiniai, aš manau, lygiai tas pats, bet kitas dalykas, kad ten buvo momentas, kad ten, nu, po pirmo kėlinio. To nereikia, nes po to išeisime aikštį, ten prasidės dar didesnis balaganas. Tai ir kartais reikia nuraminti, kur reikia, aš sakau, aš pats toks, kur reikia, aš užrėksiu, bet kur reikia ten, nu kam, nuraminsiu, kam, nu kam reikia, ar ten mes pasieksim kažką. Na, kitas dalykas irgi, ar teisingai ten priekimas, ar neteisingai yra. Nu, tai va, tai būna momentų, sakau, kaip ir, bet aš nesakau, kad aš ten rūbinės lyderis, yra tikrai didesnių žmonė lyderių, kurie gali ir sutvarkyti ir padaryti viską, bet tiesiog čia iš instinkto, tu eini ir nu, ramini, čia mūsų komanda, mes vieni, mes turim kovoti prieš kitą komandą, juos ant laužiai to nesavus. O su Kerla draugai esat su Kerla, Semiru, ar nelabai? Nu, mes buvo momentas pas mes. Ja, bet aš ir sakau, aš pamirštu, man kas liečia ten aikstį, ten kažkur ten gal aš galiu papykti, bet šiaip aš pato, ten labas, labas, nesamės, kad ten jau ten, o, ten varam kažkur pabūsim, bet taip susitiksiu, aš paspausiu ranką, tai nėra kažkokių vidų, bet buvo nu, aikstį irgi, atsimenu, irgi vadys man apspjoja ant kojų ten, toks irgi, nu, aš pripažįstu, kad aš tada žemai nu, žemą lygį jis tokio padarė, tai tiek ir. Negaliu nepakalbėti apie turbūt simbolį, kuris automatiškai asociuojasi su Vaitkūnu, numeris 8. Aštuntas numeris, į aikštę išeini 8, pasipiršai irgi po 8 metų draugys. Po 8 metų. Tavrėsime, 8 tai lydė visą tavo gyvenimą. Kaip taip sukrito? Tai pradžiai viskas prasidėjo turbūt nuo datos mano. Pas mane 88-88, tai... Taip, po to aš iškričiavau, kad pas mane vardas 8 raidžių. Jau pas mama 8 raidžių vardas, Danguolė. Tai taip kažkaip ir taip ir gavosi. 8 ir man viskas. Man 8 nu, begalybė atrodo irgi taip. Tai dabar ir sužadėtinės vardas 8 raidžių. Ir aš labai galvojau apie dukrą. Žinot, aš galvojau, mes vis dar norėjom Izabelį, bet galvojau gal 2L koks padaryti dar kažką. Bet po to galvoju, ai, ar verta čia įsidirbinėti ir taip myliu ją. Tai, nu, tiesiog, bet 8 tas visų, man kažkaip, 8. Man labai patinka tavo per mediją dienas tas, toksai, kur... Bet čia aš nežinau, kodėl aš sugalvoju, kaip aš sugalvoju. Bet žiauriai geras. Bet aš nežinau, kažkaip kažką gal parodė, nu, aš nežinau, kodėl, bet taip kažkaip parodė tą ir... Ir tiek, bet buvo momentas, kaip pat... Išvažiavau į Čekiją iš namavo. Nu ir aš prieš išvažiuojant sakau, nes aš atsimenu, kad Artūro Žaupo irgi norėjo 8. Ir aš sakau, Nikolčiu, sakau, ar galite jūs neduoti niekam numerio? Taip, 8, nes aš grįšiu ir po to, kad būtų. Nu jis sako, jeigu kaip čia atrodys, mes neduosim. Sako, sutarėm taip, kad tu išvažiuoji, kas nori, jeigu kažkas norės paims, bet kada grįši, aš tau atiduodu jį. Nu, aš sakau, gerai, nu, vis tiek manęs nėra. Nu, ir ten baiginėsi tas, jau nuoma, mes grįžtam, kažkur ten susitinkam, tai eigi, kokią numerį imsi ten komandą man vis. Tai sakau, 8 ten. Tik vis sako, Žulpa, eik tu, sakau, tik man pasakė, Nikolčius, kad aš toks ramus būdau. Nu, ir po to kažkur gal buvom, tipo, su kompanija su Žulpa, ar kaip, sako, tai eigi, kokį. Tai 8, sakau, Arci, sako, nu, Žulpa, sako, taigi aš 8. Tai sakau, man sakė, Nikolčius. Nu, nežinau, sako, aš tai ten nenoriu duoti. Po to sako, nu, aš kaip ir duočiau, tipo, tavo eigi, bet sako, dabar kaip atrodys, kad, tipo, tu grįžai atėmi ten, tai, nu, jis, tipo, kaip ir negaila jam, bet jis toks, nu, irgi, nu, realiai jis irgi būtų. Bet aš galvojau, kad Nikolčius gal, nu, kalbėjo, gal pasakė, nu, ir ten kokį numerį, tai 8. Nikolčius sako, taigi ne, Artur, tai, sako, Mindaugai, jūsgi man sakėt, kad, sako, pažadėjot, kaip čia. Ne, nu, eigi, kaip aš dabar eisiu, atiminėsiu numerį, tu sako, reikėjo prieš taigi pasakyti, mes kalbėjom, kad tai jūs neįsivaizduojat, buvo toks piktas, kad jūs, aš ten belieką galvojau padarysiu, ten sudaužysiu, bet ką, rūbinė, aš, nu, toks buvo piktas, iš tikrųjų, tada nebuvo išeities, paėmiau 35, 3 plus 5, kad 8, nu, tai paėmiau ir buvo konferencija, kad pristatymas to žaidėjo. Tai man toks buvo piktis, kad net nenorėjau rodyti numerio. Aš apsukau tą priekį, kad nu, nematytų numerio toks. Ir sakau, blem, man tas buvo laikotarpis, tai žiauriai. Ten, nu, gyvenime turbūt taip nepikau kaip tada, kad toks buvau, galima sakyti, skaudintas. Nu, blem, taip norėjau ir
Bet po to laiku bėgant, apgalvos išvažiavo šiaip, pasiėmė aštuntą ir... Svarbu, gražiai baigas, bet jo. Kaip čia taip nepratęs? Na jo, taip sakau, kaip ir... Taip atrodo, sutarta, po to nesutarta ir... Yra Arturo negali pykti, nes jis žmogus, ką jis pasiėmė laisvę numerį ir viskas, tai ką. Ir to labiau, kad jis pats sako, jeigu aš tau gal ir duočiau, tipo, man nu, ten nėra, kad, bet sako, nu, čia kaip atrodys tipo, prieš kitus, kad tipo, tu atužioji pasiėmė, tipo, ten gal aš paprašyčiau gražiai, žinai, Arturui, gal, o man tuo metu kažkaip buvau garantuotas, kad Nikoličius kalbėjo, kad, tipo, nu, vasarą, ten ką. Tai tiek. Dar, nežinau, čia biškiai asmeniškai, bet dėl pasipiršimo norėjau dar paklausti tavęs. Žinau, kad tikrai ilgai planavai visą tą dalyką. Žinau, kad planavai visą laiką po sezono uždarimo. Vat sezono uždarimo metu. Kaip atrodė visas tas tavo galvoj, kai tai jau atėjo ta diena, sezono uždarimas? Tai sunkiai, nes dabar net man permušinėja, aš pagalvoju apie tą, man nesilpno darosi, žinokit, kiek aš ten patyriau, tai aš negalvojau, kad taip tikrai bus ten. Ten žiauru, ten smėsų planuot reikėjo su tais vėdėjais viską ten, video tokį padaryti ten, kad paleisi sugalvoti žaidimą. Po to galvoju, kad jinai, nu, jie turėjo iškviesti ant sienos žaidimą tokį žaisti, užryšą akis ten. O smė, aš galvoju, o jeigu jinai neis, ką daryti, nu tai ten. Visą dieną aš toks, tik atėjom į tą vakarą, ten, jinai sako, tik manęs nepaliko, man reikia kalbėti, aš nenuainu, jinai ateina. Tik jis sakėjom nepalikto, aš kalbų negaliu, ten. Vėl ten buvo, nu ir va, visas, va, tai buvo, kalbą išmokau ten atmintinai, draugai man sako, klausiu ten pasisūs, kaip ką sakyti, nu išmokau kalbą, ten man komandos draugai sako, eigi, tu nesimokink, sako, tu užmirši viską, eik tu, sakau, aš atmintinai moku, kad ten užmirši, sakau, čia gyramiai, atėjo momentas. Bandau kalbėti rankos dreba, balsas dreba. Sakau žodį, neatsimenu, ką sakyti. Galvoju, blėma, jeigu greičiau ką, bet ten belė ką, ten man praėjo kaip sekundė, ten viskas. Aš sakau, ten toks stresas, oro nėra, dreba, ašaros renkasi. Galvoju, blėma, apsiverksiu čia prie komandos, kaip čia atrodys. Blėma, ten sakau, buvo tiek streso ten. Bet gerai, viskas praėjo ir tada jau miškį nusiraminau ir tada jau gerai. Bet pradžiai buvo, tai, sakau, didžiausias toks stresas ten. Prieš, nežinau, čempionų lygos finalės žaičiau, ne, tiek nebūtų streso, kiek čia. Na, ačiū Dievui, kad viskas tarp kaip baigėsi. Pasakė taip? Pagaliau. Jo. Dar žinau apie ritualus, dar norėjau pašnekėti, pavyzdžiui. Nes vat, kalbėjom su Čiapu ir Čiapas pasakojo, pavyzdžiui, taip, kad sugalvojo kažkurį sunkinę, sako, autobusą vairuotojas, sako, važiuok visą laiką tiesiai, nestok prieš jūsų sporto. Nestok ant raudonas, sako, važiuok, taikyk kaip nori, bet turim nestot ir turim pažiūrėti, žinai, iki rungtynių. Tada ten aišku, kad negali atbulai važiuot, nu visas tas. Pas tavi yra kažkoks toks dalykas, kur tu, vat, plemo, vat, reikia taip ir taip pasielgti? Nu, pas mane anksčiau tai būdavo. Tada buvo rinkiniai, vat, čia praeitą tą ciklą. Psichologija ateidavo sporto ir jis ten kalbėjo. Nu ir jis sako, kad tipo, tie prietarai visokie, sako, šiaip prietarus turi tik silpniai ten žmonės. Ir aš galvoju, tada viskas, ašgi nesilpnas, aš ten stiprus ir visio, ten nesilaikysiu. Bet man kažkaip rungtynėsi ten, aš ten nesiskūsdavau, pavyzdžiui, ten nagų nesikarpydavau, ten žirklių nepaimsiu tą dieną ten rungtynių. Bet aš tada specialiai taip, specialiai daryti ir vis tiek kažkokie buvo momentai, kad kažkas nesisekdavo. Aš galvoju, nu blem, vis tiek reikia grįžti. Tebu ne, aš tam silpnas, bet aš laikysiu, man tada geriau. Ir tokį aš savo nusistatęs ir man psichologiškai daug lengviau, kad aš ten nenusiskutu dieną prieš rungtynės. Man viskas bus gerai, aš žinau, ten nagų negaliu, ten dešinę koją įeiti ir aštuntų numerių išeiti. Nu, aišku, kada būdavo kapitonas, tai nesigautavo, eidavo pirmas, bet šiaip aštuntas. Aš kalbėjau irgi su vienu žaidėjui, tai sako, tipo, kad, sako, Egis visur būna pirmas, sako, mes tik dar išlipam iš autobuso, Egis jau pirmas išlipa iš autobuso, sako, kol mes tašės renkame, sako, Egis jau receptionas, sako. Nu jo, bet čia toks, man čia Arvidas ir Fedė, jie, nu, net prikolina rinkinį ten iš manęs, kai ten, taip, visur, bet esmė man ne dėl to, kad pirmas, man dėl to, kad po to ten nesigrūsti, nes po to ten eina, ten grūstis, ten, aš geriau išlipsiu pirmas, pasiem ramiai, nu, kad, nu, po to eina visi ten grūndasi, tai tik dėl to ten, o taip, kad tu labiau sėdžiu šalia išėjimo, tai man lengva atsistoja, nu, tik dėl to ten, o ten kažkokiu, ten, jeigu jie kažką ten turi daugiau, tai čia netiesa. Šiek tiek minėjai, vat, apie dukros gimimą, apie dukrą, pavyzdžiui, vat,
Aš esu girdėjęs, va, ir su Mykame šnekėjom, kad, pavyzdžiui, va, Mykoliūnų gimus dukrai, sako, nu viskas man pasikeitė radikaliai, sako, aš sūnus, viskas tvarkoja, bet sako, aš labai norėjau, va, irgi tikros, ir sako, man jau visai gyvenimas dar kitą prasmį gauna ir viskas keičias. Kaip pas tave, jau kai, žinai, visą gyvenimą, va, taip, ir tada dukra, nu, žinai, gimsta toksai, kaip pasikeitė, nežinau, gyvenimas. Nu, pas Mykoliūnų kita situacija, nes pas jį dukra trečia gimė, tai aš nežinau. Bet aš manau, kad pas mane ir beigų ten sūnus gimtų tas pats turbūt, bet dukra, man pas mane aš irgi norėjau ir sūnaus, bet kas liečia dukra, tai čia aš nežinau, čia stebuklas, tai ten, nu, ten kur, ten pabučiuoja, ten man neįdomu, ten tarėmės, būsim griežti, kad ten auklėsim, kad ten jokių saldainių, ten, nu, kur tu, please, ten pasako viskas, ten, kaip tu neduosi, ten, sakau, ten, bet ką padarysi, aš žinau, kad ten niekad aš nepiksiu nes, nes tikrai ten ksinis vaikas ir O pasikeičiau aš tai stipriai. Iš tikrųjų, man vaiko gimė. Ir jeigu aš žinočiau, kad tokia laimė yra vaikas, tai aš ten būčiau, nežinau, ten 18 prigaminęs, jau kokių 10 turėčiau. Nes iš tikrųjų, vaikai, tai čia... Nu, ten viskas, atsakomybė. Jau aš sakau, koks buvo anksčiau, ten belė ką, tai. Tūsai, tas, ten. Ten net nemastai. O dabar tu atsakomingas prieš vaiką ir... Ir viso, ir tikrai pasikeičiau, nu, aš manau, stipriai. Vaikas daug pakeitė mane. Bet aš tai irgi skonio pašneku, tai visi, nu, realiai tą patį vos nesako, nesako, nu, viskas pasikeitė. Sako, aš negaliu žodis papasakos. Taip, taip. Dar noriu pakalbėti apie polisį Tailandą. Ne viską galima pasakyti. Kalbėjau su tavo mūsų bičiuliais Arvidu ir Fedoru. Papasakok apie įvykį su motoru. Mes dar nedėkime. Bet čia paprašė Arvidas. Jo. Jo? Na, aš nežinau, ar Fedį nesupiks ar manęs. Esmė tokia, kad... Da, aš nežinau, kaip čia pasakot, nes čia... Nes mes atsiminė dar, kai buvom, kur mes čia buvom paskutinį, Šiaurės Airijoje, kai buvom, dar Arvidas netgi skambina tau kažkai detalių įsiaiškinti, kas ten buvo kaltas su motoroleriais. Esmė tokia, kad mes su Fedė vakare išėjom pasivaikščioti. Nu ir einam, kažkaip palei gatvę ėjom, gal kažką nusipirkti ar nejom. Einam palei gatvę ir vyras sėdė ant motorolerio. O ten gatvė eismas, mašinų daug. Nu ir vyras sėdė ant motorolerio. Ir Fedė toks, nieko negalvodavęs, toks su šliopkim. Ant galo atsisėdo, tipo, ir nu, iš to vyro, ir tipo, ten davai. Ir vyras gerai, tipo, nulipo, tipo, prasivažiuoti. Aš mačiau, kaip jis atsisėdo ir aš einu toliau gatvę. Einu gatvę ir aš girdžiu, kad, nu, va toks, va, garsas, kad kažkas daužo su kojom į tą. Ir aš atsisuku ir žiūriu Fedė su motorolė. Jis užspaudęs gazą, jis važiuoja ir jis nori stabdyti, bet jis negali. Ir jis su kojam, bet jis užšliokiam per pirštą. Jis bando stabdyti ir jį mėtų. Ir ten, nu aš galvoju, ten būtų mašino viskas, ten mirtis. Nu ir jis ten babam, krenta. Jis nukryto, aš prieinu, bliam, Fedė ką? Ir Fedė toks išbalė stovi. Aš sakau, Fedė gal bėgam, tipo... Sako, ne, reikia palauk. Nu ir tam tas atbėgo savininkas, ten pradėjo kalbėti, tipo, čia pinigų, nu, ar čia policija, ten. Mes sakom, gerai, nu duosim, kiek, nu ten apibraižė tam atrolį, žinai. Nu, apibraižė tam atrolį, ten kažkiek pinigų. Jis sako, ten pasakė kažkiek, mes sakom, ne, ten mažiau duosim. Jis ten, ne, policija. Jis tada Fedė toks stovi, jeigis, bėgom. Tai buvo jėkinga, bet nu jau pato pagalvojau, kad nu kam čia jau ten... bėgti kažkur, galvojom, nu tai mes ten sutrėm, kažkiek davėm ir nu ir viskas, nu, mes grįžom į viešbutį. Kitą dieną sugalvojom važiuoti su motoroleriais, pasivažinėti ten kažkur paplaukit gal su vandens motociklais, ten, nu kažką apžiūrėti ten. Nu ir mes kalbam, kad tipo trys motorolerius, kiekvienas savo draugę pasiema ant galo. Nu ir aš sakau, Fedė, bet tai tugi nemokė vairuoti. Sakau, kaip čia bus, sakau, tu labiau tu dar veši žmoną. Eik tu, eigi, sakau, ką tu čia pasakosi? Sakau, tik aš mane 15 metų dėdė mokino su motoroleriu, sakau, ašgi moku. Aš sakau, tikrai moku? Nu, sakau, tikrai moku. Nu gerai, sakau, tai davai, aš atsisėsiu ant galo, tu prieki, nu ir einam, ten pasmačiūti, jis nuo motyvas. Sakau, aš ant, nu, tipo, aš ant galo, tu ant priekį.
Ir taip, tu parodysi, kad tu moki, nu, nes čia, nu, ten eismas belie koks, ten būtų mirtis. Nu, jis sako, davai. Nu, ir mes paėmėm motorolį, jis sėdi priekį, aš galėtė, ir jis važiuoja, ir mes nuo kalno tai važiuojam. Nu, ir kaip ir važiuojam, tipo, rėdam, galvoju, blem, gal tikrai moka, gal mokino ten, gal, gal, gal išgėrės, ten ar ką. Nu, ir mes važiuojam, nu, sakau, viskas gerai, tu moki, apsisuk. Nu, ir jis sukasi, čia gatvė, o ten grįvėjai tokie. Nu, ir jis sukasi. Ir vėl sukasi, ir aš žiūriu, kad jis laiko gazą, jis negali atsukti, ir stabdžių ne, nu, ne, nespaudžiu. Ir jis vėl sukojam, aš jau matau, kad mes įgriojom, ir mes abu du į tą griojų, bam. Ir jis viskas, metė tam, mes abu griovį gulim su motoroliu, jis metė tą motorolį, aš guliu, motorolis ant manęs, ir jis, eikit jūs enough. Ir puh, eina. Aš žiūriu tą mačiutę viršūnį, galvo susijėmus, o man motorolį, mane prispaudžius motorolį, aš keliu motorolį, pakeliau, pats iš to griovio, ten iš griovio išvaryti, atvežiu. Ne, ne, sako, kiebra, aš gal tada su taksi važiuosiu. Tai mes savo Arvido su motoroliais važiavome į su taksi toks. Buvo, tai buvo įdomu. Istorija tikrai, tikrai įdomu, tai jam net Arvidas, man atrodo, padaunojo per vestuvės motorolį. Tai... Jo. Tokia situacija įdomi. Dar pasakojo apie, Arvidas pasakojo, kaip užmygot pležį Tailandė. Jo, tai buvo... Pležį užmygom ir ką, kad nutikom? Ir sakė, kad naktį, sako, jeigu gliučiant pradėjo. Tai čia neužmygom. Čia buvo pirma naktis, kai mes pasideginom, ten buvo plėmais tokiais, nu, ten nudegėm stipriai, bet čia dar normaliai. O buvo kaip... Nu, ir ten kažkaip pirmą dieną atvažiavom, ten... kad pavėsis ar kaip, ir galvoju, blem, atvažiavau, nenudegsiu dar, nu, taip, taip norėjau nu, pasideginti, ir kažkokią dieną saulė, ir galvoju, reikia pasideginti, ten sakau, gal kremu, aš sakau, ne, ne, degti noriu, ir ten kepurės neturėjau nieko, lietsargi šitie yra nuo saulės, bet aš irgi ten, ir mes kortom su Arvidu žaidžiam, ir mes žaidžiam kortom, Arvidas sako, sidėk, maikia, eik, tu sako, aš noriu degti, sako, hanato, sako, ne, ne, viskas gerai, nu, ir ateina vakaras, aš žiūriu, kad čia jau negerai, ten, nu, ten, raudono, raudono. Pas mane va tokios puslės nu, vandeningus buvo. Ten, oi, ten taip nudegiau žaizdos čia. Nuosis, veidas visas. Nu ir viskas dar. Kažkur jie nori eiti, aš sakau, kebra, negaliu. Ten nusipirkau to kremo. Tam neatsimenu, nu, nudegimu. Mhm. Visi ten nieks nepadeda. Ten mane krato šaltis. Ten. Pana, nu ir aš atsiguliau mėgoti. Ir mane pradėjo, nu tikrai, tikrai to žodžio prasme, gliučinti. Ten, nu ten hana, ten aš atsikiliu, man... Atrodo, kad aš nuėjau į balkoną kalbėti su kažkuo ten, nu ten jau hana, ten tokia buvo hana, kad draugė ateina ir įsigandu, sako, kad čia darai, aš vienas balkonė ten, tikrai man buvo jau ten tokia stadija, kad aš pasigailėjau tikrai, kad ten deginus, po to nei maikiu nieko neuždėti, ten kinaus tikrai, tai. Po to sakau, skrydom atgal, tai aš tiesiog, va taip, oda lūdavo, nu čia ir, nu, net ne oda ta, o žaidus buvo jau čia kakta, nosis, pečiai buvo ten stiprių, tai. Reikia labai atsargiai su tą saulę, nes, nes ten labai galinga. Tai va, tai. Smogus tas Tailandas. Smogus Tailandas, tai. Bet lygiai taip pat buvo įdomi istorija, kad Arvidas, man atrodo, mes tada irgi varėm dar ir su keturačiais. Tai man atrodo, kad jis ten... Tik aš neatsimnu, kaip ar... Ar jie kartu, ar kaip, kad su žmona irgi griuvo. Tai realiai tokia ekstremali. Jo, šiek tiek dar grįžkim prie futbolo, prie legionieriaus karjeros, norėjau pakalbėti. Išvykai į Bohemians, į Čekiją, simboliška, kad to klubo istorija labai panašiai Žalgirio, kad irgi fanai išgelbėjo. Čia buvo pirma to legionieriaus patirtis tavo, kaip atrodė tas toksai, žinai, kur jau, nežinau net kaip atrodė, ar tau pasiūlė, ar tavo prieš faktą pastatė? Kažkaip, kad jie pasirašė Žalgirį su jais bendradarbiavimu ir gal pasiūlė, ar kažkaip, kad ten Mantas važiavo ir man. Aš nežinau kaip, bet esmė, kad aš laimingas. Turėjau patirtį, aišku, aš ten dvi varžybas rungtynės sužaidžiau ir po to jau negavau šansų. Tai... Bet iš kitos pusės aš tiek dėkingas treneris, jis mane gerai žiūrėjo, jis man leido normaliai treniruotis, tai aš, nu, visu ko pasakau, ten galėčiau pykti, ten kodėl tu, bet smėjau, aš pats pripažįstu, kad ten ir rungtynėse pridarėjau biškai klaidų, tai viskas gerai, bet aš turėjau gerą patirtį. Aš laimingas tenai būdamas, kad buvo tėvai atvažiavę, nu mama su sesė buvo atvažiavus, sužadėtinė buvo pas mane ten, tai gražus miestas Prahoje. Pakeliavom biškai. Faina, iš tikrųjų, man geri prisiminimai.
Aš Lietuvos išvykęs, buvo tas toksai jausmas, kad nu va čia jau Čekijos futbolas, ar labai panašus? Nu aš, ne, nu ten stipriau, aišku, bet man ir buvo toks, kad bliam, gal taip pavyks užsikabinti viską, bet bet aš manau, kad dar buvau nepasirengęs toks, nu toks per daug toks, net nežinau kaip pasakyti, sakau, jeigu man dabar duotų va tokį va mąstymą ir viską, ta ramybė tokia, kaip ta, nu, va to laiku, tai aš manau, būtų viskas kitaip. Bet tik dabar, gal vėlesnė brandymo, tai... aš esu girdėjęs, nežinau, paneik, jeigu netiesa, kad buvo išvykęs į Iraną, liktais. Jo, buvau peržiūrėjęs. A ne? Egzotika biški, kaip čia jo, atrodo? Jo, nu kažkaip buvo, kad mes buvom Lenkijoje irgi stovykloje, man atrodo, su Žalgiriu. Nu ir ten tu tik Žalgirio rūbai nieko neturi ir... Nikolčiu sako, yra Irano variantas, ten nori, kaip davai. Ir tiesiai iš Lenkijos skrendu į Iraną, skrendu lėktuvu ir, nu, aš su šortai, su maikutė karšta, žinom, kai ten, kad vasara ten. Nu, ir mano lagaminė visi daiktai. Ir, nu, moteris irgi žiūri ten su sijunu, kai ten maikutės. Nu, ir tik pasakė, kad mes jau leidžiamės ten. Žiūrėjau, ta moteris ištašęs traukia kelnės ten, ant plaukų ten, mėgstuko. Aš galvoju, kad ten šalta, ar kas čia yra. Ir, aš, ir mes su jie kažkaip lėktuvą, nu, lėktuvą pradėjome bendrauti kažkaip ten su vaikais, ten, ir mes kažkaip bendravome. Nu, ir mes po to išlipam jau laukto pasų kontrolės, ir jinai taip žiūriu, kad į mane visi žiūri kažkaip keistai, ir galvoju, bliam, kas net gerai. Ir jinai tada priejo prie manęs, sako, tu turi kelnes. Aš sakau, nu, turiu, bet tenai bagažė. Sako, pirmą galimybę iš kartų imk apsirengti, sako, negalima čia, kad tu, taip, nuo konkojam, tai būtų. Bliam, jau toks, puh, jau toks smūgis biškį galvoja, bliam, nu, tokia šalystė, nežinoma, kas ten gali būti. Tai greit pasiėmė lagaminą, tada nuo jau persirengiau, o karšta, ten neįmanoma, ten prakaituoja visas. Ir viskas, po to ten kažkokį ten štampą ar vizą, kažką uždėjo ten, dar laukiau. Nu ir pasiėmė vairuotojas toks, irgi toks jokingas, ten mašina sena, tokia važiuojam, ten jis kažką aiškina, bet jis nieko ten. Argentin ten, Argentino palaiko, taip Argentin, jokiamės. Ir, nu ir viskas, jis mano vairuotojas buvo ir mane atvežė į viešbutį, ten jis įpurk, ten ta ir treniruotė. Ai, ne treniruotė, kitą dieną jam rungtynės. Nu ir mane atvežė į tą stadioną, ten su... ten pakalbėjau su treneriais, ta, sako, mum rungtynės, bet sako, tuos neleisim, ten tau skrydis, pabargai. Sako, tai tu persirenk ir eisi prasibėgsi, tiesiog, kad, nu gerai, nu ir aš ateinu, ten jau rūbiniai visi persirengia, aš prie visų ten, man kelnių pripratymės, ten kelnes man, žiūriu vėl, kažkas ne to, visi žiūri. Brazilas žiūri, pasikvietė daktariukas, Brazilas ateina, sako, daugiau taip nedaryk, sako, čia negalima, sako, pasiėmė daiktus, jei neįtulėta, persirengi, nes negali ten nogai, žinai. Bliam, vėl galvoju, čia pridarysiu toj bėdų. Nu gerai, ten einam, pabėgiojam tą. Tai man ten bėgant, ne, kraujas bėgo nuo spaudimą, ten karšta, ten, nu ten hana, ten tvankų nėra oro. Baigėsi tos rungtynės, žiūriu, tokia spinta yra, rubiniai yra. Kažkokios kaip kilimėlis ir akmenukai suviniuoti. Galvoju, kas čia, gal kokie, kaip vos neapdavnojami, bet galvoju, ten akmenukai kažkokie. Nu ir ten nuėjom, nusiprausim. Vėl apsirengiam, žiūriu, kad visi pasidėjo tos kelimėlius, akmenuko, ir jie ten meldžiasi, rūbinį ten. Ir aš toks sėdžiu ir galvoju, bliam, ką daryt, gal išeit, gal čia, kaip aš čia, gal, nu, kažkaip, nu, toks, nu, nejaukumas buvo jis pirmą kartą, bet po to kažkaip, taip, nu, supranti, kad čia jų tikėjimas ir kažkaip tai priėmė. Tai ten, sakau, karšta, nu, belė kaip. Ir viso, ir taip kažkaip pakalbėjom, nu, buvo dar galo. Kad irgi važiavom jau baseiną su komanda ir paleidau ten per tas kolonėlės tą jų meldymas ir ką. Ir aš taip kažkaip, nu, toks jaunimėlis eina prie manęs ir aš ten kažką, ten irgi kaip, nu, pabandžiau, bet, nu, taip, taip kaip jokio forma, žinot. Ir tada man taip iš galo kapitonas, taip, puf, paėmė, taip, sako, daugiau taip nedaryk, čia, sako, mano dievas, taip, mano, taip, ir viso, čia, sako, taip negalima, nu, ir sakau, sorry, nes pats suprantu, kad, nu, nesąmonę padarėjau, tai. Tai tokia va, buvo nefainė, tokia nesipasijautyti. Ir po to kažkokį vakarą atvažiavo agentas, pasiėmė mane, nuvežė į ten, ir ten dieną, ten pilka, ten niurų, ten visi su judais, judais apsirengė, ten, nu ten, visi dulkių, karšta, ten neįdomu. Sako, važiuojam ten vakare, nu atvažiavo, pasikvietė man ten į kažkokį ten seniausią viešbutį, ten su parkais, ten, nu, ten labai gražu, žinot, šviesus. Nu ir ateina tenai, ten moteris jau spalvotai, ten visi pušysios, tokios.
Nu, tos, savo, tos. Kaip tie vadinasi? G-Hub. G-Hub ar kaip ten? Ne, ne, nepasakysiu. Bet, nu, tai... ten, bet jo, ten, sakau, diena ten juoda, viskas ten po to ten spalvuoti visokiausiai ir... Ir labai gražu, ten taip pabuvom, pakalbėjom ir viskas ten. Jie kaip ir siūlė man ten kažkiek pinigų, bet esmė, kad iš tos mano algos vos neturėjau pats išsipirkti Žalgirio. Tada ten ta kita suma ten padalina, duoda pradžiai kažkokie ten kažkiek procentų pradžiai. Ta pradžiai, kai atiduodė treneriam, ten direktoriam. Tada kažkiek kas mėnesį padalina, tada galia metų ten duoda, tai ten paskaičiausiai ten nieko ir neliktų, tai galvoju. Sakau, ne, ir Žalgiris nesutiko, kad, nes Žalgiris sakė, kad ten kas mėnesį kažkaip vos nuo manęs nuimtų, o Žalgiris sako, mum iškart į tą, o jie ten neduoda, ir taip ir baigės, ir visio, ir namo. O, tai visiškai jau tokia kosminė patirtis, bet ar buvo kažkoks, nežinau, pačiam gal įstrigęs kažkokio gal konkretaus klubo susidomėjimas, pavyzdžiui, tai jums, žinai, kaip būna gandai, kad, tarkim, X domisi, vat, klubas? Tokio, kad susidomėjom kažkokiu ten, taip ne, bet buvęs, aš peržiūrosi labai daug, kur peržiūrosi buvusi, bet... Ką išskirtumot, kuriuose klubuose buvai? Nu, buvo Charleroi, tas, kur buvo, kaip tik Cabalazlau treniravo, tai va, buvom su Jaršovu nuskrydę. Irgi ten taip šalta buvo, blem, ten, ar atsimenu, man atrodo, mes žaidėm prieš Lukaku, kaip tik jie, buvo du broliai, jie už Anderlechtą, man atrodo, žaidė. Anderlechtą. Tai jie dar buvo ten jauni. O, geras. Nu, tai jo, mes ten su Dubliai žaidėm, tai irgi atsimenu, kad ten jie bėgo, ten, nu, ten žvėris tokie peraugė buvo. Bėgo, kaip darėjau, kaip ir patkatą, kad kamulį, kamulis pašoko, peršoko, jau ten į priekį ir dar buvo peržiūrėjų vidurio gynėjas. Tai jis irgi ten pjovė, o tos akšelį pindelis, tai iškart paturiu, nesako, ačiū, viso gero jau buvo. Jo, ten. Bet taip, nu, įdomu, irgi buvo patirtis. Būtent šalta, ten atsimenu, irgi rūbiniai. Šalta, ten sniegas. Ir galvoju, blem, kaip čia dabar šalą pirštai, ką čia daryti. Ir žiūriu, ten tie jaunimas kažką beria į būtsus. Ir aš galvoju, kas čia tokio, kad, nu, tipo, gal ten, sakau, kas čia tokio. Sako, čia pipirai, bet, sako, tipo, tada koja sušyla. Nu, aš galvoju, davai, sako, tokia ir man gal. Tai aš ten bėriau, tai ten man tai realiai nieko nesušylo, tik tai čiaudėt. Negalėjau sustoti čiaudėjau, o niekas nesušylo. Tai. Tokia įdomi istorija, bet... Okay. Antrasis bandymas legionieriaus buvo Baltarusija, Minskas, šiek tiek pakalbėjom. Aš Fedį yra pasakojęs, kad, pavyzdžiui, jam būdant Baltarusijoje, kai jis žaidė metalurgiją, berods, ar... Neprimės, ar ne? Na, žodžiu, kai žaidė Baltarusijoje, sako, reikydavo jiem prieš treniruotę patiem ateiti, nes, pavyzdžiui, va, tokių laikotarpių, patiem nusikasi pat sniegą ir tada jį tik treniruoti, žinai. Pačiam neteko kas sniegą. Pas mus ten viskas gerai buvo, pas mus. Ir autobusą mes bazėje gyvendom, autobusas vežiuodavo, parveždavo visada, ten aikštė, ten miesto, ten tvarkoma, buvo ten prižiūrima, tai viskas pas mus ten gerai. Ne, ja, top, taip realiai ten, to ir bazė, tokia senokai, jinai buvo, aišku, ten, žinot, bet esmė, kad man ten tiko viskas, aš buvau laimingas, ten gyveniai su žaidėjais, bendravo su ukrainiečiais, ten vakarais kortom žaidė, ten. Ten tik buvo, kad va toks vienas įvykis, kad naktį mėgam. Ir girdžiu kažkas durys, taip, nu, taip, nu, ten drasko ar ką ten. Ir, blem, taip įsigandau, ten kambariokas buvo ukrainietis, aš pažadinu, jis, ką aš yra. Sako, blem, va, jaučiu žiūrkę. Nu, ir ten įsivaizduokit, atidarom durys, o ten durų nugraužta, nu, tikrai normaliai nugraužta durų. Tai po to jau, ir ten po to pradėjo man pasakoti, jie visi gazdin, kad ten žiūrkės gali pirštą nukas naktį, ten tup, tai viskas, jau mėgojo apsisukojiniam, apsivinėjęs kaldrą, kad niekur taip pat, tikrai toks buvo, blem, fu, toks net pagalvojęs. Net po to jaunimas, ten buvo jaunimo bazė irgi gyvendavo, tai jie ten sušluota greitai sutvarkė. Sutvarkė lygiai? Jo, ten valgyklui gulėjo, jinai ten nieko. Vis dėlto mes gaunam daug negatyvų, ar ne? Ypač žaidėjai turi dažnai susitaikyti su tuo tokiu pliūpsniu, ar ne? Atrodo, tu išeini, atiduodi širdį, dušę, jėgas ir tada, tarkim, pralaimėjimas ir dar ant viršaus gauni. Kaip pačiam tau asmeniškai seka su vat, kontroliuoti tokias emocijas, galbūt nekreipti dėmesio arba skaityti ir, nežinau, nepriimti asmeniškai, kad, žinai, savęs nesunaikinti iš vidaus? Nu, aš taip paskaisiu. Taip, ten kaip ir sako, ten aš neskaitau, ta būna, kad kartais paskaitau. Esmė, kad man realiai neįdomu. Jeigu man, pavyzdžiui, pasakytų ten, nu, iš ten buvusių trenerių, ar ten iš federacijos, ar ten iš klubų, kokių ten, kas su futbolu susiję, aš priimčiau tai ir stengčiau tai padaryti. Nu, čia normalu, žmogus futbolė, jis supranta, jis gali man kritikuoti.
Jeigu ten pasako man dar koks fanas, kuris yra tikrai, kur kiekvienas varžybas, ten rungtynės eina, irgi aš kažkiek priimsiu ir man norisi, kad jie būtų irgi laimingi. Bet jeigu ten parašo žmogus, kur ten net savo nuotraukos neparodo, kur ten gal jam gyvenime nepasisikė su futbolo, gal jį ten išmetė, gal jam kontrakto nedavė, ir jis dabar išlėja tą pyktį ir rašo, tai man neįdomu, nu ką jis vėjas kažkoks, ten, nu, lempa, nu, tai kam, man, jeigu jis pasakys ten, kad aš ten nežinau, nemoku žaisti, man nuo to nepasidarys nei šilto, nei šalto. Neįdomu, iš vis, nulis emocijų ten. Ten rašo, aš ten pažiūriu kartais nuotrauką, nu, ten žmogus ten gyvenime nuskriaustas, ten kur tu, ten jam niekas turbūt nepasisekė, nei mokslusi, nei gyvenime, nei ten, nežinau, skriausdavo turbūt vaikystį ir jis dabar bando įsilėdinti, taip. Teko realiam gyvenime susidurti su kažkiu tokiu heitu, vadinamu, kad ateina ir pila ten kažkas tais. Nu, gyvai. Buvom gavę laišką netgi irgi, kaip Žalgirį, buvom gavę laišką iš fano Žalgirio, kad ten, jeigu jūs nenorite, važiuokit į kasyklas, pažiūrėkit, kaip žmonės dirba ir tada suprasit, už ką jam pinigai mokami kažkaip. Tokia buvo, bet čia tu supranti, kad žmogus eina į mūsų visas rungtynės stebį, palaiko, veikuoja savo laiką pinigus ir tu turi priimti. Bet taip, kad kažkas ten, kažkas sakytų, tai turbūt, kad ne. Sakau, kad ir pasakytų realiai, man, nu, tai. Sakau, man neįdomu, man ten pasakytų futbolo žmonės kažkas, nu, ateitų, ten buvo treneriai, ten kažkokie, nu, esami treneriai, jeigu kaip tu ten, kad, nu, trenerį pripažįstų, ten mano klaida, stengsis ten nekartu dar kažką, o, sakau, kaip ten man parašys, kas ten, realiai nulis emocija. Man svarbiausia, va, futbolo žmonės, mano artimieji, šeima, ten, viskas, mano mama man gali pasakyti, heitų tiek, kad reikės taisyti, nes bet Turgoj, blitz klausimynas, aš duodu trumpus klausimus, tu atsakai nebūtinai trumpai. Tai jeigu ne futbolas, tai kas? Kalėjimas. Ne, jau ne, nežinau, iš tikrųjų apie kovos menus kažkaip galvodavau. Aišku, aš dar turėdavau, lankiau kažkada kordinių aviamodelių būrelį. Tai irgi visai geras užsiėmimas. Kas čia tokio? Nu, yra kordiniai modeliai, kur yra lėktuvai, mini lėktuvus. Aha, nu, aha. Didelį. Aš buvau Goodyear klasėj, Goodyear kaip pavadinimai. Jie yra benzininiai varikliai, yra komandų dviesi ir tiesiog nuo vieno sparno eina ten, aš gal neatsimu, gal 30 metrų du trosai ir rankinėlė valdymo. Ir ratų, bet kiek žmonių yra, jie turi ratų suktis. Ir 100 kartų, kas pirmas pasieks 100 ratų su tais lėktuvas. Ten baigėsi benzas, tu bėgi, paimi, ten vėl užpildai, užkurį vėl. Ten, geras. Jo, įdomas buvo ir tikrai ten faini lėktuvai, įdomus susiėmimai, tai toks buvo irgi mašiau kaip. Esu net pats pagaminęs radio bangom valdomą lėktuvėlį. Jo. Tai turiu gal net namuose kažkada gal nufotkinsiu, parodysiu. Ok, geras. Tai va, tai tokia užsėlymai. Turiu motociklų teisės, toks irgi motosportas man patiktų. Turiu laivo vedžių teisės. Tai tu čia esi... Pramoginė, wow. bet ten medžiotojas esu. Mėgsti? Mėgstu, bet nedalyvauju. Ne, iš tikrųjų, labai seniai nebuvau, nes tas treniruotės, nu varžybos, po to atrodo naktį pasidės ir te treniruotė, toks biškai tikrai aptingis, bet dabar pažadu, kad per atostogas važiuosiu. Minėjai apie kovinį sportą šiek tiek. Kuo domiesi? Boksas, MMA? Gal man MMA kaip boksas toks, kur ir su kojom, kad man toks labiau, kad nu ir mišlius tie, kad boksas man toks įdomu, aišku, ten, kaip ypač ten kokie, žinomės, nekovoja, tai įdomu, bet šiaip man norisi ir kojom. Nu, man panašu. Toks atrodo. Yra kažką, ką sėki? Kovotoje, kovotojus? Nu, tai aš lietuvius, taip. Na, lietuvius. Jo, ten aišku, ten tu žiūri tos pasaulinių, bet man ten realiai, ką ten įdomu man kova, o čiaip lietuvius yra. Ok. Aš vis dar negaliu patikėti, kiek tu visko turi, teisės, įsilaikymai, hobi, labai universalus žmogus. Na. Tvarko. Toliau, gintis ar pulti? Geriausia gynyba palymas, tai. Pulti. Ar atsimeni, kur išleidė savo pirmą helbį? Ne. Nu, tai ką ten pas mane, 100 litrų, ar sakau, ar 50, gal ten neatsimenu, turbūt kažkur. Nu, tarkim, šiaip kažkuris pirmas toks pirkinys, kuris įstrigo, va, už savo pinigus nusipirkau. Yra kažkas?
Blem, aš net nežinau, iš tikrųjų, gal kokį dviratį. Aš buvau, jaunas tai buvo toks verslus, ten perdavinėjau, pirkų perpardavau, tai ten turėdavo susitaupęs pinigų. Po to tik ten prasidėjo visu. Vilnius ar Kaunas? Vilnius. Su kurio komandos draugu eitum į karą? Iš... Nu, aplamai, vat, galėt, tarkim, iš Kauno Žalgirio ir aplamai iš visų, su kuriais teko žaisti. Į karą? Blem, iš tikrųjų, aš nežinau, daug aš taip negalėčiau įvardinti vieną, žinokit. Nes... Tai kelis kokius, jeigu kas pirmas. Ta pati Algis Jankauskas, Mikoliūnas, ten Pilipaitis. Žinom, ten... Nu, daug, bet nu, man jie tokie, kad vyresni. Ir dėl to, kad man jie, nu, man, aš žiūriu juos ir galvoju, blem, ką jie daro tokio, kad jie dar tokiam metuose tokiuose, taip žaidžia gerai, tokie gerai įsilaikė, ten, nu, ne tai, kad ten, nu, panašus, jie geresni už tos jaunus, ir ten, sakau, man jie, vat, pavyzdys, Mikuliūnas, Pilibaitės, Jankauskas, čia yra trys mohikanai, kur, sakau, tikrai įmu iš jų pavyzdį, nes, ir, nu, žvėris, tikrai. Pantrinsiu šitą. Ir paskutinės mūsų klausimas, kur arba kame slypi jėga? Aš manau, šeimoje. Gal šeimoje vis tiek. Šeima, artimi žmonės tau ir suteikia, jeigu judėt viską daryt, kažkaip sakau, tas palaikymas yra man šeimos svarbiausias ir tėvai, sakau, turiu dvi didžiausias gyvenime dovanas, tai gyvenimą iš tėvų ir vaiką iš sužadėtinės. Tai man stebuklas toks, kur praskaitina viską. Aš anksčiau grįždavau ten nervuotas parungtynių pralaimį, ten atrodo, nu, ten nieko nenori, galėjo priekti. Dabar grįžtų namo ar ten po aikštį, kad ir čia grįžti į aikštį, įbėga tukra, nu, tai viskas, man neįdomu ten, kas nesuprantu, aš užmiršęs jau viską, man žaidžiam ten. Tai tikrai pakeitė mano gyvenimą stipriai ir tai vat, tėvai, vertinkit tėvus. Sinemintis. Konkursas, tradicija, Egidijau, šiandien netušiom rankom, ką atsinešiai? Atsinešiau vaikutę, tik aišku, čia bus, net nežinau tiksliai iš kokių rungtynių, bet čia ta senesnė modelė, galvoju, naujų tai turiu, o čia gal senesnė, tai vaikutė ir turiu nuotrauką Ronaldo su parašu, net pasakysiu istoriją, kaip buvo, kad, nu, jau žinojo visi draugai, kad žaisim su Portugalija ir sako, eigi, ten davai maikutė ar kažką, sako, ar parašo. Aš galvoju, maikutės, tai ten arba negausi, arba jeigu ir gausi vieną, tai jau nieko. Galvoju, reikia pridaryti nuotrauką ir kad paprasyti to parašo. Tai pridarėjau aš ten nuotrauką, bet ten, nu, ten vėlė kiek, ten nenormaliai jau. Nu ir išėjo, aš paprašiau nusifotkinome su jo ir po to eina, žiūriu, aš galvoju, blem, turiu jį pasirašyti. Nu ir aš ten einu į ten sustabdinęs, ten interviu gal į Marką. Aš įsitraukiu tokią aplanką, o ten nuotraukų, nu ten kūčia nuotraukų, aš visų rungtynį, ten visokių suradęs. Ir sakau, gali pasirašyti gal? Jis sako, jo, aišku, ten. Nu ir aš ištraukiu ir jis matau, ne, sako, tu nejaukau. Sako, kelias, vok, nu tai išnekau ten gal kokia šešias, nežinau, kaip pasirašė. Nu, jis ten kaip pamatė, tai. Bet vis tiek faina, man, aš turiu, sakau, man ir skerlą atsiminu siniai, dar žaidim. Padovanojo Roberto Carloso nuotrauką su parašu, tai aš tokius vertinu dalykus, man, sakau, man faina prisiminti, žinoti, turėti. Nu, čia fantastiška tai dovana, fantastiška dovana. Konkursas paprastas, išgirdus žodį, vardą, pavardę, Egidijus Vaitkūnas, mes iškart matom 8 numerį, tačiau buvo etapas, kuomet, trumpas etapas, kuomet Egidijus Žalgiryje žaidė ne 8 numerį, mes apie tai kalbėjom pokalbėje. Tai rašykit komentaruose, kokiu numeriu žaidė Egidijus Vaitkūnas ir vienas laimingasis gaus, nu, visą paketą, sakyčiau. Nu, jau. Egidijau, ačiū to labai, buvo žiauriai smagu.